Kaminskio, šitos bibliotekos vadovas. Man džiugu jūs čia matyti. Mes nutarėm dirbti labai griežtai, kadangi turim daug iškilių asmenybių tyrinėtojų, iš istorikų ir iš psichologų gildijos. Visiems reikia pasisakyti, taip pat norim, kad būtų galimybė ir užduoti klausimus, ir padiskutuoti, todėl turėsim būti labai griežti su laiku. Tikriausiai visi žino, ko atėjo, visi skaitė temą, ir nėra tokių, kurie būtų absoliutus naujokai ir neturėtų tam tikros kažkokios taip intelektualinės ar asmeninės patirties šio klausimu. Ir nereikia pradėti nuo nulio, ar ne? Aš apie save norėčiau pasakyti, kad prie šito susitikimo, prie šitos temos, aš ėjau beveik nuo pat darbo su šito projektu pradžio. Iš vienos pusės tai man lopė labai smarkiai visas tiesiog tuščia išsilavinimo skylę, kuri labai būdinga mano kartai, nieko nežinoti apie šitą istorijos dalį, tiek šviesėje iki karinę, tiek liūdnąją. Ir taip pat tuo pačiu iš karto pajutau, kokia tai jautri psichologiškai tema daugeliui tautų Lietuvoje, nekalbant apie labiausiai nukentėjusią tautą, specialiai čia neįvardinu, visiems viskas aišku. Ir aišku labai smarkiai tai paliesta ir pagrindinė, didžioji gyventojų dalis gyvenusi Lietuvoje, vienai par kitai. Man tai atrodė vis labiau akivaizdu. Ir būdamas psichologas, aš iš karto mačiau tą psichologinę problemą. Kad štai kažkokia tiesa, žinios, faktai yra prieinami. Jie ir šitų žmonių, kurie čia susirinko darbuose, mokslinėse publikacijose, kitų žmonių mokslinėse publikacijose, tą tiesą galima žinoti. Bet galbūt dideliai ar didžiai daliai, ar daugumai, nežinau kaip iš tiesų, jinai tiesiog atrodo kaip nereikalinga, jinai labai erzinanti, jinai atmetama. Ir labai aišku, kad jinai priverčia jautriai reaguoti. Ir mačiau visą spektrą reakcijų, apie kurias psichologai mokosi savo universitetuose. Matai neigimą, matai gynybą, matai emocijų išraišką, matai selektyvų atminties darbą. Ir aišku, kad kada nereikia tos faktologijos, tos tiesos, kur įmanomais objektyviausiais metodais yra kažkur tai išdėstyta jo mokslinėse leidiniuose, naudojamasi savo kažkokia tai stereotipinė susikloščiusia tiesa. Ir mes turim tą didelį prieštaravimą tarp vienokio žinojimo ir masinio žinojimo. Ir mes turim šitą situaciją, kurią Lietuvoje vardinam kaip psichologiškai sunkia, visas žinomas bėdas su vaikais, su alkoholizmu, su skirybom, su savižudybėm. Ir psichologai žino, kad kaip ir Faulkneris, kur parašiau kvietime, kad praeitis niekur nedingsta. Jis yra pasąmonė, net jeigu tu jos ir nežinai sąmoningai. Tai man visą laiką kirbėjo tokia mintis, kad čia man norėtųsi pritraukti ir suvesti vieną ir psichologus, nagrinėjant šitą temą. Taigi šiandien mes tą ir padarom. Manau, kad aš nepristatinėsiu, kiekvienas prisistatys pats, kiekvienas kalbės po 5 minutes, po to bus antras ratas kalbėjimų, tada mes pagal laiką matysim, kiek galim laiko skirti klausimams, atsakymams, tada paliksime 10 minučių, kad tame įspūdėje, kuris čia susiklosti arba kurį jau atsinešė mūsų prelegentai, jie pasiūlytų, ką reikėtų daryti toliau, ar dar susitikimų, ar rašyti straipsnių, ar daugiau tyrimų, ar galbūt kursą paruošti universitetui, pažiūrėsim, galbūt nieko nedaryti, palikti taip. Ir tada mes sutilpsim į 1,5 valandos ir po to dar pusvalandį galėsim laisviau užduoti klausimų, atsakyti, pasisakyti, o paskui jau tada čia uždarysim, bet dar bus galima ir neformaliai tarpusavį pabendrauti kurį laiką. Taigi, kviečiu pirmą prelegentą ir kaip minėjau jau, norėčiau, kad istorikai, nors visi, kaip sakiau, čia kažką žino, visi su savo bagažu, bet istorikai pasakytų apie, tarsi aš nieko visiškai nežinočiau, kokia buvo istorija, kodėl mes matom reikalą apie tai kalbėti. Tiesiog įsivaizduotumėm tą empirinį, faktologinį mastą.
istorijos prieškarinės, kuri kažkur tai liko paslėpta nuo vėlesnių kartų ir turbūt kokiu būdu tas užsibaigimas tos istorijos tam kartui įvyko. Gal prašyčiau profesorių Saulių Sužiedėlį pirmąją pradžią ir tada 5 minutės. Saulius Sužiedėlis, istorinės komisijos narys, emeritus profesorius iš Jungtinių Valstijų. Dabar per 5 minutės, ką žinai, ką galima labai svarbaus ir reikšmingo pasakyti, bet, pavyzdžiui, nu, ir net kokį klausimą iškelti, pavyzdžiui, kas yra holokaustas? Kas yra holokaustas Lietuvoje? Kada prasidėjo? Ir iš karto pamatysim, kad nuomonės keičiasi, reiškia, vieni sako, nu, birželio 22 dieną prasidėjo holokaustas. Nu, jeigu taip, o jeigu suprantame holokaustą kaip Lietuvos žydų bendruomenės sunaikinimą, tada tai netinka. Kadangi rugpjūčio pradžioje, 6 savaitėm praėjus po okupacijos, po reiškia, agresijos Vokietijos, 90% plus žydų dar buvo gyvi. Jeigu jie būtų grįžę į namus, kažkaip stebuklingai ir ta akcija būtų buvusi nutraukta, mes šiandien nekalbėtumėm apie holokaustą Lietuvoje. Ir tokie pagrindiniai kai kurie klausimai. Tačiau aš pastebėjau, ir pavyzdžiui, mes žinome tą procesą eigą europiniu mastu. Dauguma Lietuvos žydų visoje Europoje, 5,7 milijonai ir dar daugiau, nežuvo tiesiog neprasmeno kaimynų. Dauguma, absoliuti dauguma, trimis būdais, masiniais šaudymais Lietuvoje, Lietuva buvo pirmasis kraštas, kurioje vyko holokaustas. Antra buvo deportacijos į dujų kameras, 6 Lenkijos vietose daugiausia. O trečias buvo getų steigiamas ir toks palaipsniui vykdomas marinimas badu, išnaudojamas darbo ir tokiu būdu per selekcijas ir panašiai tas toks lėtesnis žmonių naikinimas. Viena maža dalis visų holokausto aukų žuvo Zimbabvėje, Lietuvių garaže, Vilijampolėje ir tokiuose panašiuose akcijose. Tai reiškia, buvo aparatas. Didžiulis biurokratinis genocidinis aparatas, to reikėjo. Deja, tai neatsižvelgė Vanagaitės knygoje. Man krito jak iš tai, kas ne Vanagaitės knygą, kurią aš baigiau skaityti tik šį rytą, bet reakcija ją. Ir man primena taip, kad dažnai būna net ir mano kai kurių draugų tarpe, kai ištari žodį žydas, iš karto kaip širšis įgelti žmonės kažkaip. Užtenka to. Ir tik pašoksta iš vietos ir jau nebegali normaliai kalbėti. Atsiranda kažkoks pusiau agresyvumas, toks gynybinė reakcija tokia. Bet čia biškai panašiai šita knyga. Dabar šeštadienį skaičiau vieno, reiškia, žinomo radio laidų vedėjo ir žurnalisto tekstą apie šitą knygą. Iš karto matosi čia ir biškai tokia širšė. Va, nežinau, kodėl kai kurie mūsiškiai, vartojant tą terminą, tiesiog neresi iš kailio, bandydami kažkaip įrodyti sukilimo ir laikinosios vyriausybės veiklą, kaip kokią laisvos Lietuvos, kaip kokį laisvos Lietuvos atstatymą. Ir vieną pavyzdį, kaip istorikai, kaip reiškia, skiriasi mūsų požiūris nuo gal kitų. Sakoma, kad ta deklaracija sukilėlių, kad jie sveikina Hitlerį, kad vokiečių kariuomenė laisvina Lietuvą, mes esame matę turbūt tą deklaraciją, kad čia nieko svarbaus, taip ir reikėjo, kodėl. Bet čia nebuvo tik tai deklaracija dėl išlaisvinimo, čia buvo pasižadėjimas žengti kartu su didžiąja Vokietija į bendrą kovą prieš bolševizmą. Tai yra, mes jau siūlymės į sąjungininkus, trečiai reikėjo, ne tik tai, reiškia, dėkojame už laisvę, kažką tiesiog suprasti, atsižvelgti į tą situaciją. Tai viena tokia, yra toks vienas pavyzdys. Žinai, tu man parodyk pirštą, kai viena minutė liko, gerai, kad aš tikrai 5 minutės tikrai turiu. Arba, sakykime, konstitucijos atstatymas. Viena minutė, gerai. Pasakysiu šiandien. Tame tekste sakoma, kad Liepos mėnesį, pirmaisiais metais, niekas žmonės neskirstė pagal tautybę. Ir ten buvo dokumentus, kad šaudė lietuvius komunistus pagal bendrą sąrašą. Na, taip nebuvo. Tai žodžiai, yra tokie mitai, jų yra daug. Nesitikiu, kad jie greitai pradings, bet ir yra svarbu antisemitinė retorika. Ir pagaliau baigiant, pastebėjau tame straipsnėje, nėra nieko apie Lafą. Lyg ta laikinoji vyriausybė kažkaip nuo Lietuvių aktyvistų fronto buvo atskira.
Tai tas pats, kaip sakyti, kad Paleckio tarybinės Lietuvos vyriausybė nepriklausoma LKP. Jie buvo artimai susirišę, reiškia, tiek ideologinė prasme, tiek, reiškia, organizacinė. Ir štai, aš vieną tik tai klausimą savo keliu, reiškia, kadangi ši reakcija visuomet yra tokia staigi ir gynybinė, aš vis klausiu savo, kada mes nustosim tokiais būti. Ačiū už dėmesį. Ačiū labai. Turbūt Jurgita. Taip, arba papildys istorinį kontekstą, arba žengs toliau į tarpdisciplininę sritį. Dėkui, Žilinai. Esu Jurgita Veržbickienė, Vilniaus universiteto dėstytoja ir tuo pačiu vadovauju Rytų Europos žydų kultūros ir istorijos tyrimų centrui. Visų ko puikiausiai, aš manau, kad du trečdaliai čia esančių tikrai žino, kad nėra mano tyrimo sritis, man gal atsistoti, jeigu mes galime. Kad tikrai mano tyrimų sritis, man ir įprasčiau taip yra, nes auditorijos darosi. Ir mano iš tikrųjų prasta tyrimų sritis nėra holokaustas ir tikrai nemaža dalis čia esančių žino, bet aš jaučiu labai aišku istorinį pulsą ir labai aišku istorijos perimamumą to, ką mes turėjom Lietuvos didžioji kunigaikštystėj, ką turėjom 19 amžiuje ir ką turėjom tarpukariu. Ir šitoje tai klausimą klausiant iš tikrųjų, kas buvo ta žydų bendruomenė, atsakymą turbūt iš tikrųjų galėtume pradėti ieškoti nuo 14 amžiaus, ar ne, tai yra mažų mažiausia nuo 14 amžiaus, gyvenanti pakankamai gausi bendruomenė, dabar jau yra duomenis, tarkim, 18 amžiaus pabaigos, tai yra 158 tūkstančių žmonių, 18 amžiaus Lietuvos didžiojo kunigaikštystėj. Daugiau negu 400 bendruomenė, jeigu skaičiuotume, vienetais tam, kad būtų aiškus įsivaizdavimas, apie ką mes kalbam. 19 amžius vėlgi demografinis bumas tų žmonių ženkliai daugėjo. Kas mums iš tikrųjų trukdo šiandien kalbėti žymą dalim apie holokaustą, bet aš taip įsivaizduoju, bent jau pati tai tą situaciją reflektuoju, tai yra iškreiptas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės supratimas. Mes labai gerbiam tą epochą. Ant tos epochos mes kūrėm šiandienos mūsų suvokimą daugia kultūriškumą ir įsivaizduojam Lietuvos didžiojo kunigaikštystę kaip išimtinai tolerantišką valstybę. Tai yra valstybė, kurio tilpo visi, kuri nesprogo dėl to, kad jų buvo daug skirtingų etninių grupų, daug skirtingų religinių grupų, bet tai netiesa. Tai buvo valstybė, kurioje buvo visko. Tai buvo valstybė, kurioje reikėjo konfliktus reguliuoti. Ir valstybė dėjo pastangas tai padaryti, ko mes iš tikrųjų neturėjom tuomet, kai reikėjo to įsikišimo, reikėjo stiprios rankos, holokausto metu ar prieš holokaustui prasėdant. Tai yra Lietuvos didžioji kunigaikštystėj, tos visos grupės skirtingos ir bendruomenės tvėrė dėl to, kad buvo kas reguliuoja tą procesą. Tai yra procesas, kurį, netgi tai nėra galbūt įtraukta į vidaus politikos objektą, bet, iš tikrųjų, tarpusavio santykių reguliavimas valstybės viduje ir iš tikrųjų vidaus politikos dalykai ir būtent stiprios vidaus politikos ir pritrūko tuo laikotarpiu, kuomet mes galim kalbėti apie holokaustą. Ir tas iškreiptas tolerancijos įsivaizdavimas, kad viskas visada buvo gerai, viskas visada buvo sklandu, nebuvo taip sklandu. Ir tas konfliktiškumas, ar ne, tarpusavio nesutarimai atsirado iš gerokai toliau. Paprastai istorikai linkę holokausto prielaidą sieti tik tai su tarpukario laikotarpiu, apytiksliai paskutinių ketvirtuoju dešimtmečiu, ar ne, bet tos ištakos yra nepalyginti senesnės, tai yra LDK ir 19 amžius. Mes privalom kalbėti apie tai, kad tarpukario Lietuvoje iš tikrųjų buvo padarytas naujas žingsnis ir labai ryškus žingsnis. Žydai tapo Lietuvos piliečiais. Tai yra pirma situacija, istorinė situacija, kai žydai gauna Lietuvos pilietybę. Ar ne, kažkas iš jūsų galėtų prieštaraut, ogi kito Lietuvos valstybės nebuvo, 19 amžiuje negalėjo būti jokios pilietybės, bet jos nebuvo jokios. Žydai nebuvo Rusijos imperijos piliečiai. Tai yra labai svarbus momentas. Pilietinės teisės ir pilietiškumas, ką beje Europos žydai gauna 18 amžiaus pabaigoje, mes turim labai didžiulę cezūrą, tarp to, kaip vystosi Europos žydų bendruomenė ir kaip dėl Rusijos imperijos laikotarpio vystosi mūsiškė žydų bendruomenė. Ir ką mes turim tarpukariu, mes tarpukariu turim pakankamai stiprią žydų lituanizaciją. Turim, aš nežinau, kiek tie faktai yra žinoma, bet mes turim žydų spaudą lietuvių kalbą, mes turim Kaune žydų gimnaziją su dėstomąja lietuvių kalba. Mes turim beveik visose žydų mokyklose dėstomus kelius pagrindinius dalykus lietuviškai. Ar ne? Tai nereikia įsivaizduoti, jeigu tai yra žydų mokykla, kad joje yra kalbama tik tai hebrajiškai ir tik tai jidišu. Tai yra, egzistuoja Lietuvos istorijos, lietuvių kalbos dėstymas, karinis parengimas. Yra keli dalykai, kurie nuolat buvo dėstomi lietuviškai. Tai yra pakankamai nemaža kritinė masė žydų Lietuvoje.
tarpuko Lietuvoje tikrai kalbėjo lietuviškai, tikrai buvo pakankamai gerai integruoti ir tikrai buvo tos valstybės, kurioje gyvena patriotai. Kitas labai svarbus momentas, suvokiant, kas vyko ir kaip vyksta, ir dar vienas lūlis, kuris mano galva labai smarkiai takoja šiandienos mūsų supratimą, ir net nežinau, kodėl tas diskursas yra iškritęs iš šiandieninio kalbėjimo apie holokaustą, tai yra, kur yra šiandienos mūsų kalbėjimo šaknis, kada visi šitie dalykai prasėda, ir tai prasėda, kai tiksliai praeis 20 metų po holokausto emigracijų. Ar net yra emigracijos momentas labai svarbus įtakojant tai, kaip mes suprantam holokaustą šiandien. Ir vėlgi šiuo atveju daug svarbesnis dalykas yra religijų. Daug svarbesnis dalykas yra, kas vėlgi visiškai pamirštama, tai yra literatūra. Parulskio Tamsa ir partneriai yra suvokiama vos ne kaip pirmas lietuviškas tekstas apie holokaustą, ir tai yra netiesa, nes emigracijų buvo parašyti bent keli tekstai, kuriuose labai buvo aiškiai aprašomas ir lietuvio garažas, ar ne, ta visa situacija. Ir per literatūrinę prizmę buvo bandoma kalbėti apie įvykius, pasakant labai aiškiai, kad iš tikrųjų lietuviai yra kalti. Ar ne? Kitas dalykas, ką darė politikai ir kas šito vieto atsirado. Ar laikomės to sparno, kad to principo, kad istorikų sparnas subosnuoja? Tada Ilija. Ilija Lentas. 40 metų pirinėja. Sakysim taip, jo, čia vienintelė dėl fotografijos žodžiam. Aš esu nepriklausomas žydų istorikas ir aš norėčiau kalbėti apie kitą žodį šitam renginio pavadinime, tai yra apie kolektyvinę atmintį. Apie kolektyvinę atmintį. Kolektyvinė atmintis skiriasi nuo istorijos ir kaip taisyklė beveik nesidomi istorija. Kolektyvinė atmintis kaip taisyklė neatsako į esminį istoriko klausimą, neatsako į klausimą apie šaltinius. Tai yra, aš žinau, aš tiksliai žinau, man senelis pasako, ir panašiai. Ir istorikas negali ginčytis, nes jeigu istorikas pasako, kad buvo ne taip, reiškia, sako, kad senelis yra melagis, negražu. Kaip negaila, nežiūrinti istorikų darbus, kolektyvinė atmintis veikia, man nežinoma, aš tikiuosi, psichologai man paaiškins, kitų veiksnių. Ir yra toks keistas susidūrimas. Mes istorikai irgi nešam kolektyvinę atmintį. Ir šitą galima pastebėti ir istorikų darbuose. Kaip pavyzdį, galima du dalykus. Pirmas yra, sakysim, žinomas Dinos Para teiginys, kurį daugelis kartuoja, apie tai, kad žydai sutiko sovietus su gėlėm, kadangi rinkosi iš dviejų blogių ir, reiškia, čia mirtis, čia. Tai, kad istoriškai tai neturi jokios prasmės. Pirmiausia, mes neturim nei vieno tyrimo, kuris įrodytų, kad kas iš tikrųjų sutikinėjo sovietus gėlę. Yra šaltinio, bet tai mes neturim, yra, sakysim taip, atsiminimai, bet. Antra, reikia prisiminti, kad veiksmas vyksta 40 metais. 40 metais Hitleris dar nenaikino jokių žydų. Per visą Lenkiją buvo du ar trys getai. Lodzės getas jau buvo, Petrovo Trubinalskio, gal dar vienas koks buvo, bet Krokovo ir Varšovo getų dar nebuvo. Žydai, reiškia, mirties nuo Hitlerio bijot negalėjo. Maža to, jų kolektyvinė atmintis tada prisiminė įvykius 20 metų ankstesnius, kai pirmojo karo metu civilizuoti vokiečiai kariavo prieš antisemitinę Rusų imperiją. Ir tas civilizuotumas buvo aiškiai rodomas, ir tai buvo tik prieš 20 metų. Žmonės tai prisimė. Pirmas žydiškas mokyklas buvo atidarytas vokiečių armijos rabinų 15 metais. Ir taip toliau. Kaip negaila, pagyvenus metus po Stalino okupaciją, jie tą idėją dar labiau prisiminė. Ir 41 metais žydai nebėgo. Kadangi jie mato, ką daro Stalinas, ir jie laiko, kad Hitlerio antisemitizmas yra geriau negu Stalino deportacijos ir nacionalizacija. Jie nebėga ir žūsta.
Tai yra kolektyvinė atmintis ir jos, kaip čia sakyti, veiksmas ir istorija, ir istorija. Kitas dalykas, sakysim, iš lietuvių kultūros, kolektyvinės atminties, yra surišimas holokausto su antisemitizmu, kaip viduramžių Lietuvoje, taip ir, sakysim, su versu. Šiuo atveju, istoriškai įmant, tai irgi yra visiškai neteisinga, kadangi pamirštamas vienas dalykas, kad holokaustas yra vokiečių projektas. Kad žmonės, kurie ten buvo įtraukti, nevykdė savo projektą dėl to, kad jie antisemitai. Iš tikrųjų, kalbant apie dalyvius, tikrų antisemitų ten tik tai keletas, kurias mes žinom pavardėm, o daugumas, jie nebuvo kviesti šaudyti žydų. Jie ėjo į pagalbinės policinės struktūras ir taip toliau ir šaudė tos, kuriems jiems statė prieš griovį, vien tik tai per Liepos mėnesį. Jagerio raportas rodo 83 lietuvius ir 4 lietuvius. Neįmanomas atvejis, kad kas nors prie duobės pasakytų, aš ne žydas ir jį paleistų. Vokietis gal ir galėtų. Toks atvejis buvo Babi Jar. Bet kad lietuvis paleistų, tai yra paprasčiausia neįmanoma. Paskutinį ir tam, kad šitą viską, tą kolektyvinę atmintį, kaip čia sakyti, suvesti su istorija, reikia to, kas mano supratimu yra neįmanoma. Reikia supratimo, kad mūsiškiai yra ir tie, ir anie, ką Vanagaitė teigia nuo pradžių, o jos kritikai nuo pradžių neigia. Ir kada aš, nu čia daugelis esančių, tapsim jūsiškiais, tada problemų, mano supratimu, čia nebūtų. Pabulėčiau. Tadai, pasakykit, prisistatykite ir pasakykite, kiek čia viską reikia žiūrėti. Aš esu Tadas Janušauskas, aš gal... Gal kaip girdėtųsi. Aš garsiai gan kalbu, gal kaip klausim. Aš esu Vidurio Europos universiteto doktorantas, tyrinėjau Lietuvos žydų istoriją. Daugiausiai taip pat dirbu Rytų Europos žydų kultūros ir istorijos tyrimų centre. Vibickienė, kurią vadovauja. Iš tikro, per 5 minutės tai reikia labai gerai atsirinkti, ką pasakyti, nes iš tikro labai sunku, tema labai plati ir labai daug minčių kyla. Bet jaučiu, kad kaip, kad pavyzdžiui, daktarė Vibickienė yra LDK tyrinėtoja ir jinai tenai mato šaknis, taip aš kaip nacionalizmo studijų magistras pradedu matyti kitur. Tai turint omenyje, kokios problemos kyla dabar integruojant tą naratyvą. Man atrodo, kad tai yra iššūkis identitetui. Lietuviškam identitetui yra iššūkis į jį įdėti kažką neįjimą. Tautinis identitetas yra viena iš daugelio grupiškumo formų. Grupės, kaip žinome, iš daugelio tyrimų, jos konstruojasi arba yra konstruojamos ir grupės atskiria, turi savo ribas ir jos atskiria mus nuo jų, ar ne? Beveik be išimties mes yra pozityvų gerai, jie nėra pozityvų ir dažnai yra blogai. Šiuo atveju aš nekalbu mes, jie, nekalbu tikrai lietuviai žydai, aš noriu pabrėžti mes. Tai yra kažkokios grupės žmonių identitetai ir susikonstravimą savo grupiškumą. Tai šiuo atveju mes kalbam apie tautą ir tauta yra pozityvi ir į tą pozityvumą, į tą naratyvą, į tą kolektyvinę atmintį bandoma per tarkim, Jurgitos Vanagaitės knygą, ne, jinai bando įdėti kažką neįgimo. Ir iš karto kyla atmetimo reakcija, ne? Aš manau, kad psichologai čia tą galėtų tikrai toliau išplėsti, čia mano žinias yra menkos tame. Ir diskusijos temos formulavimas atrodo prezumuoja, kad yra įmanoma iš psichologinės pusės surasti, kas yra negerai toje grupėje mes. Ir suradus, galbūt tada galima apeiti ar išspręsti tą problemą ir kažkaip integruoti tą neigiamą naratyvą į identitetą. Tai jokių būdų nėra Lietuvos išimtis. Visa Rytų Europa yra tokia pati, teko gyventi Vengrijoje situacija yra kur kas prastesnė, sakykim taip.
tas prezumavimas, kad galbūt įmanoma surasti, aš net nežinau ir turiu didelių abejonių, ar tai yra įmanoma apskritai padaryti. Nes mes visą laiką bus pozityvu. Ir čia kyla klausimas, kam labiausiai užkliūna, kam sunkiausiai integruoti tą informaciją. Iš stebėjimo to šaršalo, kas įvyko po mūsiškių pasirodymo, man atrodo, kad visai galima identifikuoti, kad tie, kuriems yra sunkiausiai tai padaryti, jie turi stipriausią mes. Jie turi stipriausią lietuvišką identitetą ir dėl to jiem yra didžiausia atmetimo reakcija, dėl to jie pradeda kalbėti. Tų kalbėtojų yra įvairiaus plauko, tai yra ir pseudo istorikai, ir neva istorikai, kurie turi faktus ir jie juos interpretuoja kitaip negu Vanagaitė, arba kitaip nei profesorius Užėdėlis, ar ne? Ką jisai užsiminė apie Lafą, ar ne, tai yra kita grupė, kurie yra, ko gero, tiesiog antisemitai, tai yra Delfio komentaro lygio nusišnekėjimai, ar ne, ir čia jau vėlgi visai kita grupė. Tai kalbant, kaip mum integruoti, kaip mum surasti, aš manau, kad pirmiausiai reiktų identifikuoti, su kuo mes kalbame, kas yra ta grupė viduje tų lietuvių, nes jau mes apsibrėžiam apie lietuvius, ar ne. Nes priežastis yra labai labai skirtingos, iš kur atsiranda ta atmetimo reakcija. Gal kol kas tiek. Na, psichologai, ar uždavė kažkokių minčių iššūkių, ar pakankamai istorikai leidžia jūs, nežinau, rašnėti? Rasa Bieliauskaitė, prašom pasakyti. Rasa Bieliauskaitė, Vilniaus universiteto dėstytoja ir psichologijos terapeutė. Nu, aš tai norėčiau galbūt kalbėti, pradėti nuo asmeninio tokio diskurso, nes nu, pasakydama, kad man šita tema yra nu, naujai nusišvietusi ne taip seniai ir kažkuria prasme, tai man pačiai dabar keista galvoti, kad prieš 3 metus man buvo visai krimtina dvigubo genocido teorija ir kad va, tas mitas, kurį lietuviai labai greitai sako, kad juk žudė už tai lietuvius, komunistai ir taip toliau. Nu, va, tai visada vis dar prieš 3 metus man tai atrodė, tikrai aš taip pat reaguodavau į kažkokią informaciją. Ir ta informacija apie holokausto mastą, tai buvo kaip ir žinoma ir tuo pačiu nu, nepriimama. Iki galo. Ir Ellen Cassidy knyga Mes esam čia, kuri kvietė su tokiu klausimu, pažiūrėkim, kasgi čia buvo. Tai buvo ta vieta, kai aš tikrai galėjau atsimerkti ir pažiūrėti. Tiek, labai nedaug, kažkiek tai. Ir manau, kad kalbant nu, psichologiškai, tai žinau, mano kolegos kalbės kitų diskursų, aš kalbėsiu traumų psichologijos diskursų. Ir čia norėčiau pasakyti, kad nu, va, tas, kuris Žilvinas minėjo, tas ta Lietuvos situacija, ypač galbūt su savižudybėmis, su alkoholizmu, su vaikų nelaimingumu, kuris nu, atsiskleidžia įvairiais aspektais, gali kažkokiu tai būdu man siejasi su tą patirtimą ir man buvo įdomu girdėti, kad Lietuvoje tai nėra unikalu, nes man kažkaip susidarė įspūdis, kad ta pati situacija, bet to žudimo vietoje, ten, kur gyveni, tai jinai leidžia, nusukuria patirtį gyvenantiem žmonėm, kad jie visi tampa traumos liudytoje. Jie išgyvena kaip liudininkai mirtis savo kaimynų, draugų ir yra tikrai nu, įdomių tyrimų padaryta ne psichologų, kur kalbama apie kaimynus, renkama medžiaga apie senelių draugus ar ne. Ir kaip galima matyti, kaip naratyvas keičiasi, pradedant kalbėti apie karo metus, tai žmonės nustoja galėti labai nuosekliai kalbėti, kas tada įvyko. Tai va čia viena tokia tema, man atrodo, kur psichologiškai yra svarbi ir tada kaip ir iškyla klausimas, nu, ar net toks ieškojimas, kad mes turime tai kalbėti, iš kokių būdų kaip atsimerkti ir tai pažiūrėti. Man atrodo, kad čia Rūtos Vanagaitės knyga yra labai naudinga šito požiūriu. Ir aišku, labai nu, tas sunkumas, nesinori pamatyti, mes žinom, kaip nesinori pamatyti tai, kas yra nemalonu manyje ir tautoje taip pat.
Ir mūsų tyrimai rodo, kad psichologinis atsparumas susijęs su šeimos testinumo suvokimu, su galėjimu priimti savo šeimos istoriją. Buvimas tokių patirčių šeimų suskaidimų, tai trukdo tą daryti. Ir tai galima galvoti, kad tai kita vieta, per kurią yra nupaveikiama, taip pat lietuviška. Lietuviška sąmonė, sakykime, ir tas sunkumas taip priimta. Tai turbūt kol kas tiek. Ačiū, Rasai. Kas toliau priims? Aš esu Astas Barauskaitė ir esu iš Vilniaus universiteto. Ir irgi kaip psichologė, visi psichologai mėgsta asmeninį santykį. Skirtingai turbūt negu istorikai, asmeninį, ir ypač jeigu psichoterapeutai domisi emocijom ir visą kitą. Tai aš irgi pradėsiu nuo tokio asmeninio, gal kaip aš susidomėjau šitą temą. Mes atlikinėjom universitete tyrimą, tyrinėjom Lietuvos mažumas 7 metų, žydų tautybės mažumą ir lenkų tautybės mažumą. Ir kaip jie reaguoja į diskriminacijos patyrimą ir panašiai. Bet čia turbūt į kitą sritį, jeigu kalbant grįžtant prie lietuvių, tai atvedė mane tiesiog domėtis šitą sritim, žydų tautybę, kas atsitiko, kaip čia viskas vyko. Na ir turiu pasakyti, aš irgi buvau labai tokia tipiška lietuvė, kaip Ellen Cassidy irgi sako, tarsi žinom, bet nežinom. Tai reiškia, kad žinom faktus, bet emociškai tas santykis, kaip ir Žilvinas minėjo, yra labai gynybiškas. Taip kaip ir Anglijoje kažkada man teko būti ir manęs klausė, tai kodėl lietuviai žudė žydus? Iš karto mano reakcija buvo, aš nebuvau, aš nežudžiau. Tai yra natūrali gynybinė reakcija, bet mane taip privertė galvoti, o tai kas verčia gintis? Taip va, ką doktorantas Tomas sakė, iš tiesų, labai svarbu kiekvienam žmogui tas pozityvus tapatumo jausmas. Ne tik tautai, bet asmeniškai svarbu pozityvus tapatumo jausmas, nes visi norime apie save gerai galvoti, nes kitaip negalėtumėm funkcionuoti, negalėtumėm adaptuotis pasaulyje. Taip ir norim galvoti apie savo grupę gerai, ar ne, nu, taip kaip lietuviai, taip kaip žydai, taip kaip ta grupė, kurią aš priklausau, aš noriu apie ją galvoti gerai. Ir viena vertus, na, iš tiesų, kas mano manimų trukdo, taip kaip ir apie nacius daug tyrimų padaryta, tai yra gėdos jausmas. Gėdos jausmas yra beprotiškai sunkus jausmas atlaikyti. Dėl to, kad tai reiškia, kad kažkas su manim iš esmės yra negerai, kad su mano grupe gali būti kažkas negerai. Ir tai yra, aišku, labai tokia, nu, kaip destruktyvu yra. Ir dėl to mes automatiškai, ką matome, mes matome gynybinę reakciją. Tai yra gynyba nuo savo emocijų, nuo savo skausmingų išgyvenimų, tai yra natūralu, bet tai neveda prie diskusijos. O diskusija yra labai svarbi, nes faktai rodo, kad buvo išžudyta labai didelė dalis Lietuvos gyventojų. Ar ne? Tai labai labai didelė netektis, labai labai didelis skausmas. Ir aš taip pradedu galvoti, pavyzdžiui, nu, mano senelė gyveno žydų name, žydo gydytojo name. Taip, jinai ten atsikraustė 56 metais, tai jau daug metų po netekties. Bet aišku, kaip maža, aš ten visą laiką domėjus, tai kas ten gyveno, ant aukšto randi kokią lentelį gydytojas, nu, va, ten toks ir toks. Ar ne? Nu, va, kaip įdomu, kodėl tas lagaminas čia guli, nu, va, vienintelis toks lagaminas, nieko, nu, daugiau negaliu sužinoti. Ir kas įdomiausia, kas man buvo tokio atsibudimo, kaip reakcija buvo, kada, kai buvo nepriklausomybė atėjo ir prasidėjo, na, kaip gražinimas turto. Ir taiga visi bijo, o jeigu ateis atsiimti ir nieks neatėjo, bet jau baisiausia, kad nieks neatėjo, kad niekam, nu, kad tai yra tokio masto netektis, kad niekas net nepasidomėjo, ar, nu, va čia gal kažkaip gražinti tą turtą, ar kaip, kad tai yra tikrai labai dideli skausmingi dalykai, su kuriais netekties išgyvenimas, kurie yra labai didelį iššūkį kelia. Ir kitas dalykas, ką dar svarbu paminėti, aš pati esu iš jungistinės krypties. Ir jungistiniai perspektyvoje, analitiniai psichologijai labai daug kalbama, pradėta kalbėti apie kultūrinius kompleksus. Kad yra asmeniniai kompleksai, kurie formuojasi ant mūsų trauminės patirties, skausmingos patirties, taip pat gali būti ir kultūriniai kompleksai, ir, na, kai mes tapatime su savo kažkokia grupe ir aišku, kad perimam tam tikrus požiūris, įsitikinimus ir panašiai. Ir aišku, kad kai ištinka krizinė situacija, na, kultūriniai kompleksai pradeda veikti ir ypatingai taip aktyvuojasi ir sako, kad mes iškeliam save kaip gerus, o į kažką tą blogį reikia sudėti. Į ką sudėti, ar ne? Nu, tai va tuo metu buvo va ta grupė, į ką sudėjom.
pavojus yra, kad ateis laikas, sudėsim į kažką kitą. Dėl to ta diskusija labai svarbi ir kalbėjimas labai svarbus, nes projekcijos, tas perkelimo mechanizmas, ko aš nenoriu matyti savyje, pamatyti kitame, yra labai stiprus. Ir dėl to kalbėti toliau, diskutuoti, kas čia atsitiko, svarbu, kad iškirst kelią tolimesniem dalykam. Kas iš to mūsų kalbėjant? Tomas Kajokas, aš psichoanalitikas, tik tai gal toks klasikinis, daugiau Freudo, tiesiog ne Freudo pasikėjęs. Šia prasme, kai pradedi mokytis psichoanalizės, tai šiek tiek tampi žydų, aš tik tiek galiu pasakyti. Ir tas klausimas iš tikrųjų dažnai kolegos, su kuriais susitikdavom, klausdavo, ar jeigu tu mokaisi psichoanalizės, ar tu turi kažką žydiško savyje. Ir Dievas žino, aš irgi sakyčiau, kaip ir jie sakė, problema yra ta, kad mes žydų, nors mes iš tą knygą ir vadinam, kad mūsų žydai yra, ir ta Vanagaitė sako, mūsų žydai, mūsų istorikai rašo, mūsų žydai. Bet man atrodo, tai yra tai, ką analitikai vadina reaction formation. Tai yra kažkas tokio, kad mes esam sutarę, kad taip yra. Bet iš tikrųjų tai yra tik tai paviršyje, viduje tu nejauti, kad tai yra mūsų. Jie yra tie žydai. Ir Dievas žino, aš daug ką galėčiau pakartoti ir panašių turbūt įžvalgų asmeninių, kas buvo sakyta. Bet Vienas iš dalykų, kur kaip asmeniškai susidūrėjau su tokiu lietuvišku žydiškumo praradimu, tai aš tada, kai kilo mintis pasinaudoti, pradėjau skaityti Emanuelį Leviną ir staiga supratau, kad tas žmogus gyveno Kaune, jis yra iš Kauno, jis pirmą straipsnį lietuviškai parašęs. Jis visam pasaulyje žinomas, Lietuvoje praktiškai nežinomas. Kaune praktiškai nelikė vietų, jokių žinių, kad jis ten yra buvęs. Tai Alfonsas Lingys yra vienintelis, kuris vertė jo iš prancūzų į anglų kalbą. Tai šiek tiek galėtum sakyti, kad užjūrio lietuviai šiek tiek reabilituoja. Ir aš tiesiog pagalvojau, kad irgi tai yra kažkas tokia netektis, kaip savo kolegoms sakiau, įsivaizduokit, kad mes neturėtume Čiurlionio. Nežinotume, kad Čiurlionis egzistavo. Nu, jo nebuvo. Ir koks tai būtų praradimas. Bet Levinas šia prasme, tai yra mūsų, bet mes nežinom, kad jisai mes esame praradę. Ir kai pagalvoji, šita didžiulė 200 tūkstančių, 300 tūkstančių žmonių žudyta Lietuvoje, žydų, tas tokos jausmas jis yra nesuvokiamas. Jisai iš esmės jausmas, kad tu neturi tokos. Ir jeigu taip galėtum pasakyti, to neturi ko gedėti, nes tu nežinai, ką esi praradęs. Ir tai yra vienas iš tų dalykų. Nežinau, jeigu tai būtų kelias, tai sakyčiau, kad kelias yra būtent per tai, kad turėtum suprasti, ką mes esam praradę. Pirmas gal toks mano prisilietimas iš karto po studijų, tai buvo taip Vilniaus paminklosaugos tautos klube, kai mes rengdavomės ir kalbėdavom ir buvo daug kalbėjimų apie didžiąją Vilniaus sinagogą, nuotraukos, atradimai, žydų kvartalai, tai kas buvo dingta, visokios legendos, kas dingo, kur legendos. Ir tada ėmė suprasti, kad kažkas nuplaukė ir tu net neturi kur pasižiūrėti ir kur paieškoti. Aš pats užaugau Ignalino ir pradėjau ieškoti šiek tiek istorijos, kažkada gerokai anksčiau. Paaiškėjo, buvo 4 sinagogos. Nežinau, vaikystėje mes ten bėgiojom. Niekas net žodeliu nepasakė, kur buvo kokia sinagoga. Jos tiesiog nebuvo. Jos išgaravo. Ir staiga tu supranti, kad kaip Hario Poterio pasaulyje egzistuoja kažkas paralelį. Bet tu nežinai, kas tai yra. Tiesiog ta prasme, to pasaulio kaip nebuvo ir neturi kur pasiklausti. Bėda yra ta, kad iš esmės nelabai turi kur pasiklausti. Mes patys atsikėlę į Ignaliną buvom, mano tėvas politinis buvęs kalinys. Tai tokia irgi baimė yra vienas iš tų dalykų, kad tai nelabai drįsti apie tai kalbėti. Dabar kalbėsiu iš to, dar daugiau gal apie lietuvis, iš to taško visgi. Vieną minutą. Jo, labai trumpai, kodėl, man atrodo, mes negalime to priimti ir kodėl tai neegzistuoja. Iš tikrųjų, tapatybės klausimas yra labai svarbus. Ir tapatybė kuriama klasikiniu psichoanalitiniu požiūriu, tapatybė kuriama tada, kai tu prarandi ir tu supranti, ką prarandi. Jeigu tu neturi ką prarasti, tai iš esmės tu negali tapatintis. Ir šiandien mes negalim tapatintis su žydais kaip tik dėl tos priežasties, kad mes nelabai suvokime praradimo mastą. Ir
tik tada, kai pradedi suvokti. Kita vertus, vėlgi tai yra, kaip ir sakė, herojų nuvainikavimas. Ir tu visą laiką galvoji, kad tavo tėtis pats kiečiausias, jisai ilgiausia jo mašina ir jisai stipriausias ir visom duoda į galvą. O tu paskui išeini, supranti, kad tavo tėtis blemba, jisai stipriausias, bet už tai sėdi kalėjimą. Ir tą reikia integruoti. Tai čia yra tai, kas mums dar priklauso. Ir aš manau, kad tai, kas vyksta dabar Lietuvoje, tai vyksta per labai trumpą laiką. Ir manau, kad kelias yra, mes einam tą linkmę, bet tiesiog nebus greičiau. Ačiū, Tomai. Eugenijo tarpinio finišė taškai. Eugenijos Laurinaitis, gydytojas, psichoterapeutas, irgi psichoanalitinės krypties šiame aspekte, taip susirinkom. Aš iš karto turiu pasakyti, nei norėjau čia eiti, nei norėjau galvoti apie žydus, nei norėjau galvoti apie lietuvius, kurie jie šaudė, ir dėkojau Dievui, kad aš esu 51 gimimo. Aš galvoju, aš tikrai labai rimtai galvoju, kad mes čia sėdintis. Gražiai šnekantis protingus dalykus. Vieną dieną irgi galim būti pakviesti prie duobės. Todėl, kad žmoguje, bet kuriame, yra tikrai visko. Yra ir velnės, yra ir angelas. Ir apie tai labai gražiai rašo Filipas Zimbardo savo knygoje Liuciferio fenomenas. Ir jisai ten cituoja visų pirma ir tą savo bandymą, kuris buvo Stanfordo universitete su studentais padarytas. Jis cituoja ir Milgramo bandymą su elektros srove ir paskui jo pakartojimą tiesioginėme ekrane Vokietijos televizijoje, kai buvo padaryta. Lygiai tas pats pasirodė. 65% daro iki mirties. 65% žmonių iš gatvės. Ir tada iš tikrųjų kyla klausimas. Kur šitai mumiste įdėta. Ir aš galvojau, kažkokį tikrai psichonolitinių idėjų norėjau galvoti. Ir staiga visai neseniai perskaičiau dalykus, kurie yra dabartinių, paskutiniųjų kelių dešimtmečių neuromokslo atradimai. Kas vyksta mūsų smegenyse? Pagrindinis dalykas, kuris vyksta mūsų smegenyse, yra užtikrinti, kad aš išgyvenčiau. Tai yra pagrindinis dalykas. Ir visa šitai vyksta limbinėje sistemoje, požievėje, kuris visiškai nesąmoningas ir mes apie tai, kas ten vyksta, nė velnio nežinom. Niekas. Maža to, tai įvyksta per 0,2 sekundės. Tai yra tie stimulai, kuriuos aš gaunu iš pasaulio, yra suvokiami arba kaip pavojingi, arba kaip malonus. Ir viskas nuo to momento, po 0,2 sekundės, visa kita, ką aš priimu, yra nudažyta šita spalva. Akiniai jau įgavo spalvą. Ir aš galvoju, kad kai buvo kalbama apie tą jausmą mes, tyrimai parodė, kad pagrindinis mūsų šito centro smegenų poreikis yra buvimas kartu su kuo nors, kas man užtikrina saugumą. Aš vienas pats sau užtikrinti saugumą negaliu. Ir čia man iš viso patiko labai tokia graži ekskursija, reiškia, kaip čia pasakius, į evoliuciją, pasirodo prieš maždaug 600 tūkstančių metų, primatų galvos palyginus su kūneliais nėštumo metu, taip pradėjo didėti, kad jos reikėjo pradėti gimdyti vis anksčiau ir anksčiau ir anksčiau. Ir jie pradėjo gimti vis neišnešioti ir neišnešioti ir neišnešioti. Žmogaus kūdikio nešiojimo, gimdymo ir priežiūros laikas ilgiausias gyvojo gamtoje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tiek motina, tiek kūdikis turėjo prisitaikyti šitam buvimui kartu, šitam poreikiui išbūti kartu, kad jis iš vis išgyventų. Ir šitai dabar mūsų smegenyse užkoduota absoliučiai nesąmoningai. Ir todėl iš karto tas skirstymas į mus ir juos atsiranda automatiškai. Ir tyrimai parodė, fantastiškus dalykus. Nepažįstamas žmogus, nepriklausomai nuo to, kaip jis atrodo, pirmiausia sukelia pavojaus reakciją mūsų smegenyse. Pirmiausia, jis yra svetimas. Ir tik po ilgų ceremonijų galima su juo susidraugauti, susipažinti ir gal net suartėti.
Aš dėl to galvoju, atvyrai ir moteris taip sunkiai vieni su kitais ir gyvena, kad nebereikalo ta lietuviška patarlė sako, kad santukui pirmieji 25 metai sunkus, o paskui būna lengviau. Tai apie ką eina kalba? Mes gyvename šalia žydų. 600 metų. Jeigu mes kalbame apie vyrą su žmona per 25 metus galinčių surasti ryšį, kiek laiko reikia, kad tautos surastų ryšį? Aš prisiminiau čia, eidamas ir ruošdamasis vieną fantastišką laikį. Buvo atvažiavęs vienas kolega mūsų iš Izraelio, jau labai pagyvenęs žmogus tada. Jis atvažiavo tada, kai Lietuvos nepriklausomybė tik buvo atkurta. Jis taip drąsiai atvažiavo, jis iš tikrųjų atvažiavo paskaityti mums įdomių labai paskaitų. Ir jis atsivežė savo Lietuvos armijos karininko karinį bilietą. Ir jis pasakė vieną dalyką. Lietuva turėjo pakviesti mane 41 metais gelbėti jos, kai 40-ais, kai rusai atėjo. Bet aš jau tada buvau Izraelį, manęs nepakvietė. Aš būčiau atėjęs už ją kovoti. Ir aš galvoju, kas didesni lietuviai buvo? Ar tie, kurie pasitiko rusų armiją ir davė tą benziną jų tankams? Ar tas žydas, kuris būtų atvažiavęs, jeigu Lietuvoje būtų pakvietas? Labai ačiū, Eugenio. Dabar man susidarė įspūdis, kad galbūt norėtų pranešėjai vienas į kito pasakymus reaguoti. Ir mes tada galėtumėm skirti maždaug 15 minučių, 15-20 minučių pasisakymui, turbūt ne ilgesniems. Tada panašiai tiek laiko 15-20 klausimams atsakymams ir tada formaliam užbaigimui ir tada laisvesniems klausimams atsakymams. Tada prašau. Aš labai atsiprašau, noriu dėkoti tą limbinę sistemą, kuri daro mus nepakaltinamais. Jo, bet, matot, idėja yra tokia iš tikrųjų, kad be abejo, žmogus gimsta labai silpnas, bet jeigu taip imti visus etologus, tai kurie tyrinėjo gyvūnų psichologiją, tai sako, kad mėsėžė gimsta labiausiai priraišus prie motinos ir jiem labiausiai reikia. Plėšrūnai, tie, kurie yra, kurie žolėdžiai, jie labai greitai tampa savarankiški. Ir čia irgi yra tikriausiai plėšrumo žmoguje įrodymas. Kita vertus, saugus prieraišumas, ko gero, liudija, kad mes lengviau ištveriam svetim šalius ir svetimai. Ir tas mūsų, tai, ko mes neprisiminam, tai, ko visą laiką ieško psichoanalizė žmoguje, tai yra, mes ne vien tik tai žodžiais prisiminam, mes prisiminam savo kūnų, savo sensoriką, savo gebėjimų nebijoti svetimų. Ir tas sukdoma pirmais metais. Ir iš esmės šitie dalykai, jie turėtų ateiti per lopšelį, per darželį, per tą prie svetimumą, kad vaikas, jeigu jisai pirmais trimis metais išmoksta bijoti mamos arba tėčio, jisai tikriausiai jam bus labai sunku santokoje. Nesvarbu, kiek jis gyvenas. Bet jeigu jisai bus prie gebės saugiai prisirišti pirmais metais, tikriausiai net ir su pačiu sunkiausiu žmogumi sugebės ir gyventi. Tai čia yra, man atrodo, kad tas gebėjimas ištverti svetimą, jisai iš tikrųjų yra nu, tam tikra prasme motinos ir tėvo darbas. Kita vertus, žinot, aš irgi sutinku su Eugenijum, manydamas, kad Serebrenicos pavyzdys liudyje, kad tiek žmonės, kurie žino, ką reiškia būti šaudomis, jie gali šaudyti kitus. Ir tie, kurie pastatyti kaip taip darė, jie gali nusišalinti. Tai ta prasme, kad visa tai yra čia pat šiandien. Ir pasakyti, kad tu ar tavo gatvės kaimynas neteis pas tave, ar kitas nestabės ateis tavęs gelbėti, būtų per daug pasitikinčių. Aš sutinku su Eugenijum, kad kol nepatenki tą situaciją, tu nežinai, kaip pasielgsi. Ir tai yra turbūt pagrindinis dalykas, kurį iš tikro psichoanalizai sakoma. Kai žmogus sako, aš gyvenu, aš nežinau, koks aš esu, aš kiekvieną akimirką save kuriu. Bet ta limbinė sistema, kaip mes jau pasielgėme, tai kartai žiūrėdamas atgalios galiu pasakyti, kad iš tikro tu labai bijojai, kad tau buvo labai gėda. Ir šiandien, nu, gėda, aš irgi sutinku, gėda yra pagrindinis jausmas, kurį taip sunku savyje kažkaip ištverti. Ne kaltė, o gėda. Labai ačiū tam. Prašau. Aš galbūt iš tikrųjų turiu replikas dėl trijų galbūt dalykų, kurie yra truput, na, ne visai susiję tarpusavį. Tai galbūt eis tiesiog pailiu ir atleisit, kad tai nebus labai toks nuoseklus kalbėjimas. Man iš tikrųjų labai kilo tokia dabar mintis ir galvoju, ką istorikai daro prastai, nes
kilo didžiulis šaršalas dėl ponos Vanagaitės knygos ir čia lygiai taip pat kaip tam tikras na, išeities pozicija ir atradimo pozicija buvo paminėta Ellen Cassidy knyga, kuri yra tokia pati iš esmės, tai yra emocionali, žurnalistinė ir na, tiesiog tai tik, kad parašti užsienietės, o vienintelis skirtumas, ar ne, mes turim amerikietišką versiją to, kas čia vyko, ir turim lietuvišką versiją, bet stilių žanras prieiga yra absoliučiai identiška. Tad man dabar kyla klausimas, kodėl norint kažką suprasti, yra neatsivežimi, tarkim, istorikų darbai, tyrimai rimtesni, ar ne, kurie sudėlioja, kai kurios dalykus surenkamasi, tarkim, labai populiarios, labai lengvo žanro leidyklos išleista knyga. Tas pats ir vyko su Vanagaitės knyga, ar ne? Tai yra tapo sensacija tai, kas neturėjo tapti sensacija, ar ne? Tai yra tam tikras paradoksas ir matyt, kad mes na, kažką mes darom ne taip, ar ne? Tai yra arba nėra tokių tekstų, kurie, arba nėra tos reklamos, kokia turėtų būti. Tai va, čia yra iš tikrųjų pakankamai rimtas pamąstymas, galbūt yra na, poreikis kalbėti apie šitos dalykus truputėlį kitokiu stiliumi ir truputėlį kitaip, ar ne? Įvedant daugiau emocijos, galbūt truputėlį eliminuojant tos žiaurumus, ant kurių visi tie dalykai ir yra sukonstruoti arba jos pateikiant na, labai tokia aiškia istorinė ir psichologinė interpretacija. Dar vienas dalykas, čia dabar antras siužetas, ar ne, kurie šia buvo jis visiškai iš kito laikotarpio. Vat kalbant apie žiaurumus, ar ne, tą specifiką, kuri būdinga, na, nežinau, lietuvių mentalitetui, jeigu taip galima sakyti, aš matau labai tokias na, specifinę sąsają su ritualinės žmogžudystės mitu, kuris funkcionuoja pradedant Lietuvos didžiąją kunigaikštę nuo 16 amžiaus. Ir tas mitas mane labai domina pats kaip mitas, kaip siužetas, ar ne? Tiesiog, na, galbūt jau kas nors nežino, tai yra suvokimas, kad žydai Pesacho metu naudoja krikščionių kraują ir tuo tikslu ten žudo krikščionis ar tik tai bando gauti tą kraują. Dabar kur aš suku, ar ne, iš tikrųjų holokaustas, visi šitie dalykai, tai na, apie tai, kaip tai yra pristatoma istoriografijoje, ar ne, ir kad lietuviai panašu, kad nori kažkokių žiaurumų, nes tai yra suprantama. Imkim ritualinės žmogžudystės mitą, teko man pačiai daryti tyrimą, aš lyginau su analogiškais vakarietiško mito variantais. Tai vakaruose kas vyksta? Įvyksta tariama žmogžudystė, ar ne, kurie prašoma labai trumpai, tada aprašomas žydų blogis ir procesas, kaip jie tą kraują dalinasi. Ir ta sužetinė dalis yra pakankamai ilga, paaiškinant, kam tas kraujas yra reikalingas. Imkim lietuvišką mitą. Ką mes dabar turim? Mes turim vaiko pavadimą, turim teismo bylose labai ilgą įvairių žaizdų aprašymą, nu, be galo detalų. Su viso totaliu kūno sužalojimu ir neturim visiškai atsakymo, kam žydams to kraujo reikia. Ar ne? Tai yra visiškai kitaip sukonstruotas mitas, kuriame dedamas akcentas ne į, tarkim, kažkokį ritualą, ne į kažkokį sluoksnį, bet į patį žudimo procesą, kas yra visiškai nebūdinga vakarams. Kyla klausimas, kodėl tai yra būdinga mums, ar ne? Vat kodėl mūsų regione šitie dalykai yra labai tokie užakcentuoti. Ir trečias momentas, kurį norėčiau pastebėti, klausiau psichologo, tai tiesiog taip susako, kad kalbėjo psichologo apie tai, nes tai buvo tas asmeninio diskurso momentas. Ir aš suprantu, kad mano patys yra visiškai kitokios. Tos mano patys yra absoliučiai kitokios. Beje, mano seneliai irgi gyveno žydų name. Tik tas namas buvo pirktas, dėl to niekas nebijojo. Tas pirktas iš žmogaus gyvenusio Kaune, kuris išgyveno holokaustą ir dėl to paskui niekas tikrai nebijojo, kad kažkas ateis, paims ir taip toliau. Ir tikrai vat, na, mano vaikystė irgi iš dalies yra praėjusi iš tikrųjų žydų name, vidury troškumo. Ir va tos kažkaip baimės nebuvo ir tėvai ir seneliai apie tai kažkaip kalbėjo, ar ne? Ir aišku, visiems galimai galėtų kilti klausimas, kaip aš atsiradau žydų studijos, ar ne? Nes tai, kai aš pradėjau domėti dalykais, faktiškai ties tą temą dirbančių nebuvo, ar ne? Iš lietuvių pusės faktiškai žmonių nebuvo. Ir mano amžinatilis vadovas, profesorius Lazutka, pasiūlė tokią temą. Ir aš ją labai iš tikrųjų smarkiai rinkausi tarp radvilų istorijos tyrimo ir vieno tokio žydų kilmės veikėjo finansininko, pakankamai ryškiai dirbusio 16 amžiaus ir valdovo aplinkoje, tai yra Michailo Jozefovičiaus biografijos. Ir vėlgi tam tikras paradoksas, tas aš savo antram kurso studiją aš nemačiau, nebuvau mačiusi nei vieno žydų. Tai yra faktas, tai yra absoliuti realybė, su kuria susiduria žymi dalis Lietuvos žmonių. Ir aš tiesiog paklausiu tėčio patarimo, sakau, žinai, bet čia galvoju, yra tokia tema, nu čia ką man dabar daryti, yra kitos temos.
Ir tėtis sako, žinai, atkreip dėmesį, kad rašyti apie žydus galima tik tada, kai neturi šankstinių nuostatų. Ir aš pradėjau galvoti, nu, ašgi nepažįstu nei vieno, va, tiesiog elementariai, nei, aš nežinau, kas tai yra. Ar ne? Aš esu absoliučiai lietuviškos šeimos. Ir kažkaip, kažkokiu momentu, aš nežinau, net kas suveikia, aš pasirinkau žydišką temą. Ar net yra absoliutus atsitiktinumas, kad aš esu šitam laukė, bet va, tas man tėčio patarimas, kas sako, žinau, kad negalima turėti šankstinių nuostatų, jis man yra labai svarbus iki šiandienos, ar ne? Ir va, aš dabar galvoju, kad išgirdus tas patirtis, kurias ir sakė psichologai, galvoju, kas mano šeimoje buvo kitaip, ar ne? Kažkas vis tik tai buvo kitaip, kad man nebuvo jokio atgrasumo, man nebuvo jokio kažkokio išankstinio nusistatymo, aš nepažinau, nežinau, kas tai, ar ne? Bet aš neturėjau jokio negatyvo, ar ne? Jokio išankstinio nusistatymo, nors tikrai na, prielaidų šansų nusistatymo, kaip ir visiems akivaizdu, kad buvo turėti. Tai va, vienas iš momentų matyti, kad mes negalim kalbėti apie visus lietuvius kaip visus. Ar ne, mes turim labai daug skirtingų grupių, bet jau mes čia turim absoliučiai dvi skirtingas patirtis, net neieškant tų patirčių faktiškai, ar ne? Man nepatiko, aš kažkaip tai, nu, va, tarsi kažkokia, va, nu, tarsi ir gerai, kad, nu, va, buvo išankstinė ta nuostata, bet aš tai kaip tik akcentavau, kad aš labiau tokia kaip nežinojimą, kad tu nežinai. Nežinai, kad tai žydai, nežinai, va, ką ir... Jau trys pozicijos. Psichoanalitikai pasakytų, kad tu nežinai, kokios tavo yra patirtis, nes tu nežinai. Nes kaip jie sakė, kolektyvinė patirtis, jeigu tu manai, kad tai jos neturi, tai visai nereiškia, kad tai jos neturi. Čia yra problemas. Ir apskritai jūsų tėčio pati frazė, kad galima apie žydus rašyti, tik neturint iš ankstinės nuostatos, yra nepaprastai stipri nuostata. Ir todėl mes turim žymiai atsargiau vertinti tai, ko mes žinom ir nežinom. Nes mes daugybės dalykų nežinom, ko nežinom. Okay. Yra dar vienas dalykas, kuris vačiu man su tam nesutikti. Vienas iš pirmų pradėjusių kalbėti žydų tematiką Lietuvos istorikų, profesorius Struskas, kaip taisyklė pradėdavo nuo to, kad aš lietuvis, aš pats šito tikėjau, kol archyvose nedirbau. Tai yra, jų nuostata buvo absoliučiai kita. Jisai turėjo nuostatą, kaip čia sakyti, normalią. Tai yra neigiama, bet padirbę su dokumentais pasidarė vienas iš... Reiškia, tai yra, manau, kad galima bet kuriam dirbti, nes be iš ankstinių nuostatų nėra. Reikia paprasčiausiai ištengtis, kad tavo teiginiai būtų... Kaip čia sakyti? Dokumentuoti. Taip, visi teiginiai dokumentuoti. Ne, reikia stengtis nuostatas įsisąmoninti. Tai yra pagrindinis dalykas. Nuo to momento, kai aš pasakau savo, ką jaučiu ir galvoju, tai nustoja veikti nesąmoningai. Ir tada, jeigu tai išlenda mano sakinį, aš pats pamatau. Ir tada galiu išbraukti. O nu iki tol, kol aš šito savo nepasakau atvirai, to tai tiesiog veikia, iš po stalo išlenda demonas ir tekste atsiranda dalykai, kuriuo aš tiesiog nemačiau. Buvo nemačiau ir toliau nematau. Kiti tik perskaito, sako, blemba, ką tu čia parašėjai? Bet ar tai įmanoma? Žiūrėkit, grįžtant prie mūsų... Iš to mes valgom duoną. Aš atsiprašau, mūsų duona pakankamai brangi, kad paprastas Lietuvos istorikas ateitų pas jūs gauti po šito duoną. Susitarsiu. Kaip žydas su žydu. Aš norėčiau pasakyti, kad čia buvo minėta išeivija vienu metu, kuri liktai formavo Lietuvoje esančias nuotaikas. Gal tai iš dalies yra tiesa. Kalbama buvo apie literatūrą, turėtų omeny gal Škėmos tą pjesę. Ta pjesė turėjo nemažiausio efekto mūsų visuomenėje. Ir reikia norėti žinoti pirmiausia, o pas mus buvo tokia uždanga tiesiog. Aš, nu, asmeninė patirtis, aš pirmą kartą gyvenime sutikau lietuviškai kalbantį žydą, kai jau buvau suaugęs žmogus. Man toks dalykas mano patirtyje neegzistavo, jo nebuvo. Žodžiu, buvo tie žydai, gyveno, dingo ir viskas. Ir niekas daug apie tai nešnekėjo. O etninė sąvoka visuomet buvo lietuvis. Lietuvis reiškia lietuviškai kalbantį kataliką. Aš, pavyzdžiui, kai pirmą kartą sutikau evangelikus, buvo mūsų miestelėje pora evangelikų,
aš nustebau, kad jie lietuviai. Kaip lietuvis gali būti ne katalikas? Tiesiog nuostabus dalykas. Norėčiau, reiškia, taip pat pakomentuoti tą, vis vadinamą, dvigubo genocido teoriją, kuri atėjo galbūt dalinai iš išeivijos. Jokios tokios teorijos nėra. Yra tik tai toks retorinis pasispardymas. Žydai padarė lietuviams, mes tada žydus. Čia nėra jokios teorijos, ta prasme, kad jie nėra paremta jokiais tyrimais, nėra jokių moksliškų išvadų, jie nėra studijuojama, čia yra grinai toks retorinis ginklas. Ir pavadinti ją teoriją, man atrodo, yra visiškai netikslinga. Man yra tai, kad tiesiog buvo ir tas genocidas, ir tas genocidas politinės konjunktūros vienu metu padiktuotas, kad na, siekiant liktai, kad ir sovietiniai nusikaltimai būtų pripažinti nusikaltimais prie žmoniją, kad žiūrėkit, buvo jau ne tik tarptautiniu mastu pripažįstamas holokaustas, bet sovietai darė savo represijas, kurios nesulaukė tinkamo įvertinimo. Ne, žiūrėkime, čia mes kalbame apie labai skirtingus dalykus. Mes kalbame apie politinį tokį vėzdą, kurio mušė oponentą, o galima kalbėti apie palyginamąją istoriją. Istorija kaip vakaruose, taip pat ir kitur, lygina tas dvi rudikiškas sistemas. Skirtumus ir panašumus. Kadangi abi struktūros turėjo labai didelių panašumų. Kas liečia masinių žudynės, politinę struktūrą ir taip pat masinių žudynių įteisinimą kaip politinę priemonę. Tai tą galima palyginti mokslišką prasme. Aš kalbu apie tą kalbėjimą viešoje erdvėje, kai žmonės susierzina, tai kalba apie du genocidai. Nu va, aš apie tą kalbu. Tokiame lygyje. Tai ar vienas genocidas iššaukęs kitą, ar jie tiesiog paraleliniai kažkokie? Galima, aš norėčiau truputį dėl terminijos su jumis pasiginčiam. Nebuvo Lietuvoje dviejų genocidų, aš labai atsiprašau. Baudžiavajimo kodekse yra straipsnis atsargiai. Aš labai, sekundę, aš man kaip tik šitai noriu pasakyti. Lietuvoje buvo vienas genocidas lietuvių ir holokaustas. Holokaustas neneigia. Bet lietuvė sąmonė, genocidas yra genocidas. Ir kalbant vėlgi apie mūsų... Čia kolektyvinė atmintis. Jo, ir kalbant apie mūsų temą, Lietuvoje buvo tik tai vieni kolaborantai. Tik tai su sovietais. Kolaboravimas su naciais niekas kolaborantais nevadina. Ja, bet šita tema kaip tik yra, man atrodo, labai įdomi dėl to, kad kada kalbam apie atmintį, kolaboravimas su sovietais buvo visai neseniai. Ir tai yra galimybė vėlgi kiek yra žmonių, kurie apgailavo dėl to, kad jie kolaboravo su sovietais. Mes iš esmės neturim tokio fenomeno. Ir vienas iš dalykų, kuris vis tiek yra tam tikra tradicija, tikriausia tam tikra tradicija elito, tam tikros na, kaip tapatybės tradicija, pasakyti, kad aš klydau. Aš nekalbu, kad jos galima lyginti, iš tikrųjų sulyginti, bet aš galvoju apie tam tikrą tradiciją, kai kas nors gali atsistoti viešai, kaip kok nors Grosas ir pasakyti, kad jo, aš taip Grosas, kad aš buvau tas daliniuose, žinau, aš tai yra mano kalbėjai, man dėl to gėda. Aš galvoju, čia yra vienas iš tų dalykų, kuris, na, kaip psichoterapijoje paprastai, kai dirbi su žmogumi, kuris yra labai narcistiškas, tu žinai, kad jo giliausia gėda bus prieita po to, kai jisai išlukštant savo lengvesnės. Ir jeigu manęs kas nors paklaustų, kaip aš tai prognozuočiau, aš sakyčiau, kad kol mes neišlukštensim lengvesnių gėdų, mes neprieisim iki žydiškos tematikos. Ir tai yra vienas iš tų dalykų, kur neįvykus iš tikrųjų tam tikra prasme, neįvykus desovietizacijai, didžioji dalis nebus pajėgi prisijimti. Ir čia yra vienas iš tokių paradoksų, kur tu gali ateiti ir pasakyti, kad taip aš buvau komunistų partijai, mes vežėm, aš žinau, mes įdavinėjom kaimynus, lietuviai įdavinėjo lietuvius ir nereikia kalbėti, kad žydai lietuvius įdavinėjo. Lietuviai išaugo lietuvius ir čia yra tas fenomenas, kur niekas nėra, ir kai paskaitai šiandien, man atrodo, tai irgi ypatingai svarbu, paskaitykite šiandien apie tai, kaip kalbam apie pokarį ir kolaboravimą su sovietais, su KGB, tai pateikiama su ta pačia intencija, kad tai yra naudinga valstybei, tai buvo naudinga Lietuvai. Tai jeigu tai naudinga Lietuvai bendradarbiauti su sovietais, tai lygiai taip pat gali etiniai motyvą sakyti naudinga bendradarbiauti ir su vokiečiais. Ir su bet kuo kitu, tai su pačiu galima įsvoguliauti. Aš kaip tik apie tai kalbėjau, nes, suprantat, jūs visiškai teisūs, bet aš kalbu apie tai, jeigu kolaboravimas visgi žodis yra blogas, tai ką mes turim
Aš labai atsiprašau, manyta apie herojišką laikiną vyriausybę. Juk visa jos veikla, nuo pat pirmo pareiškimo iki pat galo, yra kolaboravimas su Hitleriu. Aš nekalbu apie grinai jūs, reiškia, ką ten blogai padarė, parašė, bet kolaboravimas tai akivaizdu. Tai yra tai, ką jūs sakėt, šiuo atveju ne visai tinka, nes čia ne asmeninio, o grinavo požiūrės į tam tikrą struktūrą. Tai jeigu jinai kolaboracinė struktūra, prie visų jos norų ar nenorų, gal tie, kurie kolaboravo su sovietais, irgi gerą norėjo. Pavyzdžiui, Sniečkus labai norėjo gerą Lietuvą, kaip jisai ją suprato, pavyzdžiui. Tai yra, ko pas mus yra kolaboravimas tik tai vienbūtis, kaip pas mus yra genocidas ir holokaustas. Mes kaip ir nesusitarsime, nes požiūrės. Norėčiau paklausti psichologų, pavyzdžiui, kodėl yra taip, kad aš pats asmeniškai girdėjęs, einu į genocido centrą ir ten eina prancūzų, reiškia, turistų grupė ir aiškina ten vienas, ten jiems, kad, sako, kiek buvo sovietinių kolaborantų, klausė, reiškia, viena ponė iš tos grupės, sako, o 100 000, tai skaičius paimtas iš debesų, tik plekšt yra 100 000. O dabar, kai klausė, kiek kolaboravo su vokiečiais, tai mes žinom tą naratyvą, ne? Tai ten padugnės, atplaišos, visuomenės poro šimtų gal daugiausiai, bet taip pat persirengė lietuviškų uniformų vokiečiai ir taip toliau. Tai paaiškinti, kodėl yra tas, o yra tokių, kurie mažiau teigia, kad visi Lietuvoje gyvenantys, sovietiniai Lietuvoje gyvenantys žmonės buvo tam tikra prasme kolaborantai. Tai dabar kodėl tas yra, man paaiškinkite, man kažkaip viskas. Aš tai galvoju čia truputį kitaip, kad iš tikrųjų tas kolaboravimas su sovietais yra suprantamas labai plačiai, o kolaboravimas su vokiečiais kažkodėl susiaurinamas iki kažkokių tai baisių veiksmų. Iš tikrųjų, visi lietuvaičiai karo metu mokėjo mokesčius vokiečiams ir vežė pyliavas vokiečiams ir išlaikė kiek tik galėjo, todėl kad norėjo išgyventi. Lygiai tą patį lietuvai darė čia ir mes girimės, kad mes turim lankščiausią stuburą, todėl geriausiai išgyvename. Čia yra mūsų pasididžiavimo objektas. Ir aš galvoju, kad iš tikrųjų tai yra mūsų prakeiksmas, mūsų tautos prakeiksmas. Bet aš klausiu, kodėl tas dalykas su vokiečiais nėra pasididžiavimo objektas? Todėl, kad tikrai nėra. Todėl, kad žymiai daugiau žmonių yra bendra gyvų iki šiol gyvavusių su gyvų bendravusių, kolaboravusių su sovietais. Ir jiems iš tikrųjų labai svarbu išplauti ir pasakyti, kad nebuvo kitokių. Kad visi buvo tokie. Visi buvo tokie. Ir man atrodo, kad kai tik čia eina kalba apie tai, kad visi tokie patys, kad visi nėra nei vieno šventesnio, nebuvo nei vieno, kuris būtų gelbėjęs, ar kuris būtų kažkaip kad galėjęs kitaip pasielgti. Ir čia iš tikrųjų eina kalba apie tokį naratyvą, ar galėtų būti lietuvis gelbėjantį žydą. Na, kaip suprantamas, kaip norma, tai yra veikiau išimtis. O kad visi, ir taip buvo priimtas kaip naratyvas, kad visi tokie, visi tada. Ir iš vienos pusės kalbėjom apie mitus. Žinot, mitai yra, aš galvoju, mitai yra kaip tam tikra kolektyvinė atmintis, kaip tam tikra istorinė, ne istorinė, o asmeninė tiesa. Psichoanalizė yra nėra svarbu, kaip buvo iš tikro, bet yra svarbu, kaip tu prisimeni. Ir tai, kas yra, kaip tu prisimeni, yra tavo tiesa. Ir su ta tiesa dirbi. Net jeigu tavo žmogus sako, kad tu buvai su juo žiaurus praėjusią sesiją, tai jam padarėjai kažką neįmanomo, tu galvoji, kad tu nieko nepadarėjai, bet tai yra tiesa, jisai taip išgyvena. Ir aš galvoju, šiandien eidamas į šitą susitikimą, man taip toptelėjo mintis. Žinot, krikščionys kaltino žydus, kad jie nukryžiavo Kristų ir kad jie visi džiaugės ir tai buvo toliau. Tikriausiai nebuvo taip, kad visi žydai nukryžiavo, bet dabar galvoju, mes turim nešti šitą kryžių. Mes esam lietuviai, kurie visi nukryžiavom savo žydus. Ir tai yra ta tiesa kolektyvinė, kurią neša visas pasaulis ir pasaulis taip mus mato. Ir net jeigu tai yra netiesa, mums reikės tai išgyventi, reikės tai iškentėti. Ir mes tai būsim, kaip klausinėja konferencijose ir sakys, ir toliau sakys, jūs žudėt žydus, reikės tai ištverti. Reikės su tuo gyventi, nesipriešinantį. Bandyti kažkaip kitaip integruoti, nes mes žudėm šį. Tai va čia aš truputį apie integraciją, nes nu visiems psichoterapeutas vis nori kažkaip grįžiai išspręsti galų galę visą tai, kas įvyksta. Ja? Tai va mano įsivaizdavimo mes čia susirinkam ne tam, kad pasišnekėtume kokiam nors gudrus, o tam, kad pabandytume gal kažką sugalvoti, kaip padėti kitiems mūsų tautai.
kraštiečiams išgyventi visą tai, kas jau dabar nebepasakoma. Tai vienas iš dalykų, kurį aš jau sakiau, yra tai, kad būtinai reikia šnekėti. Tai, apie ką nešnekama, veikia ir veikia nekontroliuojamai. Jeigu mes apie tai galim pradėti šnekėti, tai nustoja būti nebekontroliuojama. Antras dalykas, kuris mano galvo svarbus, tai, ką dabar ką tik pasakė Tomas. Nes iš tikrųjų aš galvoju, kad kada mes kalbam, kad kažkas mūsų klausinėja ir mes dažniausiai ginamės labai primityviom priemonėm. Stop, aš gimiau po karo, aš čia ne prie ko, mano rankos švarės. Mes turėtumėm mokėti atskirti, va, tai apie ką mes čia šiandien šnekam, kai fenomeną turinti daug sluoksnių. Yra istorinis sluoksnis, kur svarbu fotografija, kas paskui, kai prasideda interpretacijos čia spekuliacijos, labai didelė darimi, čia man visai nepatinka, bet fotografija yra vienas dalykas, kuris yra labai svarbus, bet ne šitam naratyvui, mums tai visai nepriklauso, aš galvoju, kai mes kalbam apie tai, ką mes galim padaryti. Antras yra politika ir iš tikrųjų šitos duomenys galima ir vienur ir kitur panaudoti prieš mus, sumalt lietuvius į miltus ir padaryti nieką visiškai. Bet ir tai ne mūsų naratyvas. Mūsų naratyvas yra psichologinė tautos reakcija į savo pačios istoriją. Ir čia aš įsivaizduoju, kaip aš sakiau, kad pirmas dalykas, kuris susitiku su bet kuo, yra mūsų požiūrė reakcija, kas tai yra, pavojinga ar malonu. Ir aš galvoju, kaip galėtumėme, jeigu galėtumėme, duoti žmonėms suvokimą, kad pripažinti yra malonu. Nežiūrint ką. Todėl, kad tai duoda pirmas dalykas suvokimą, jog tu nebemeluoji savo ir kitiems, tai yra tiesos jausmas. Ir tai yra nepaprastai svarbu. Ir antras dalykas, gal kaip nors pavyktų parodyti, kad yra drąsos aktas. Kad yra tiesioginės tavo asmeninės ir visos tautos drąsos pasirodymas. Ačiū. Tavo trumpai. Jo, iš tikrųjų labai labai daug minčių kyla iš visos šitos diskusijos, tai pabandysiu truputį pratęsti, ką ponas Laurinaitis sakė. Prisiminiau tokį epizodą iš Vokietijos. Prieš kokius gal 8-9 metus Berlyno Brandenburgo turkų bendruomenės pirmininkas viešoje kalboje pasakė, kad jeigu turkai nori tapti vokiečiais, jie pirmiausiai turi pasijausti kalti dėl holokausto. Ir kontekstas yra, nežinantiems, galbūt toksai, Vokietijos turkai į Vokietiją masiškai atvyko 52 metais atstatinėti sugriautos Vokietijos, ar ne? Pakviesti kaip darbo jėga. Dabar mes turim jau turbūt ketvirtą kartą, kuri pradeda aukti tenai, ar ne, ir jie nori tapti vokiečiais, tie, kurie nori tapti vokiečiais, jie turi didelių problemų, ar ne. Ir turkų bendruomenės pirmininkas pasako tokius žodžius. Tai, ir tada jis taip prideda, kad nėra jokios malonės, verčiu truputėlį, nėra malonės iš dėl kitos gimimo vietos ar gimimo kitų laikų, ar ne. Man visgi kyla klausimas, ar vat ką reiktų pirmiausiai, norint būti vokiečiu, ar pirmiausiai Wagnerį klausyti ir jį mėgti, žinoma, antisemitą, ar ne? Ar pirmiausiai pradėti jaustis kaltam dėl holokausto, ar ne? Palieku kaip retorinį šitą. Dėl to, man pavyzdžiui, truputėlį mes nutolom gal nuo to, į ką ponas Laurinaitis bandė sugražinti, į bandymą pasiūlyti kažkokio recepto, ar ne? Kaip sakė Tomas Kajokas, kad kai mes nežinom, ką mes praradom, vėlgi mes, ar ne, ką mes praradom, mes nežinom, ko gailėtis, ar ne? Tai viena didelė problema yra, kad kaip ir ponia Vitskienė sakė, kad susipažino su pirmu žydu antram kurse, ar ne? Tai platesnė problema yra, nežino žmonės nieko apie žydus. Jie neturi, edukacija yra labai labai prasta, pastaraisiais metais jinai gerėja, va, pavyzdžiui, su šita vieta ir su kitom, ar ne? Pastaraisiais metais gerėja, bet iš tikrųjų yra labai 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 didelė problema tenai. Ir man toks jausmas, kad pirmiausia, jeigu mes sugebėtumėm padaryti kažkaip, kad būtų aišku, ką reiškia Lietuvos žydai, ką reiškia žydai Lietuvoje, ar ne, tada būtų daug paprasčiau ir suprasti tą netikį. Bet kertinis dalykas, tai man atrodo, kad mes iš holokausto beveik nepasimokom, jeigu mes pasimokom apie jį kaip lietuviai.
Nėra, man pavyzdžiui, yra nesvarbu. Man nėra svarbu, kad lietuviai dalyvavo holokauste. Holokaustas pats savaime yra tragedija ir jisai turi rūpėti pats savaime. Visos peripetijos, ar lietuvis, ar vengras, ar dar kažkas, kas dalyvavo, čia yra detalės. Nes mes, jeigu siekiame, kad įsijaustų žmonės, kad suprastų, neaišku, koks tikslas yra holokausto edukacijos, neaišku, kam to reikia, mes to neturim sutarimo. Bet jeigu yra tikslas kažkaip pajausti, pasijausti kaltais, ar atgailauti, ar irgi taip, ir to irgi nereikia, bet kažkaip išjausti, išgyventi, žinoti ir taip toliau, ar ne? Tai neturėtų būti sietina su tuo, kad aš lietuvis, mano lietuviškam identitetui tas kliūna, bet aš kažkaip išgyvensiu. Todėl, kad man atrodo, tas įmanoma bus tik tuo atveju, jeigu holokaustas bus nuglūdintas iki tokio dalyko, kuris nebeturės prasmės. Taip kaip dabar neturi prasmės kokios nors Tanzanijos 10 tūkstančių aborigenų, kurie buvo išžudyti per 20 metų 19 amžiuje. Britų, ar ne, mes nežinom. Tas neturi reikšmės. Ne, tai vat aš turiu omeny, kad daugumai tai ir neturi reikšmės, todėl kad tai nežino. Praeina laikas po žudimo ir tas jau nebeturi reikšmės. Kad tas jau jūsų tai neliečia ir mes dabar laukiam tokį laiką, kad praeis kažkiek tai laiko, visiems jau pasidarys tas nesvarbu. Ir vat Vanagaitės knygose buvo tas fenomenas, kad ilgą laiką tai visiems buvo nesvarbu. Ir staiga atsirado knyga, kuri parašyta lengva forma ir visi tai atkreipia dėmesį. Tai mes dabar laukiam, kad dar vėl praeis kažkiek tai laiko ir jokai. Tai aš ir noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra blogai. Kad tai yra blogai, turi rūpėti, ir tas turi rūpėti, ir tas turi rūpėti. Aš sakau, kad nerūpi tų dešimtų. Aš nesakau, kad man nerūpi, man labai rūpi, man rūpi ir Amerikos vietiniai gyventojai, kurie buvo tenai išnaikinti, ar ne? Rūpi visi tie, bet jie neturi rūpėti kaip kažkokios grupės atstovų man. Aš tą turiu omeny. Nes tada nuglūdinamas tas holokaustas, arba bet kuris genocidas yra nuglūdinamas iki tiek, kad jisai nebekelia problemų priimti man, identiteto, į mano lietuviško identiteto dalį, aš priimu ir man jau tas nebekelia problemų. Ir jisai todėl nebekelia problemų, kad jau nebesuprantama tada, kas yra holokaustas. Aš suprantu, kad tada šitą pasakytą mintis reikalauja patikslinimo tokio terminologinio. Bet dabar norėdamas dar suvaldyti situaciją, dar bent 10-15 minučių, Jurgis, tai dar. Aš noriu labai trumpai replikuoti tai, ką kalbėjo Tadas, nes jis pastebėjo tokius du skaudulius, kurie mano galva yra irgi labai svarbus. Tai yra tai, kad kalbėjimas apie holokaustą ir iš tikrųjų iki šiandien jisai tęsiasi kaip būtinybė pripažinti kažkokią kaltę. Ir aš mačiau, kad iš tikrųjų ir ponė Irena Veisaitė tai reagavo. Manau, kad tai yra netinkama prieiga. Mes neturim jaustis kalti, mes turim suprasti, kas įvyko, pripažinti, kas įvyko, suprasti, kad tame dalyvavo ten mūsų senelė ir prosnė, kaip ten jau kažkaip išeina, bet mūsų asmeninės kalties tame negali būti. Mes turim tai reflektuoti, mes turim žinoti, mes turim suvokti, kaip Lietuvos istorijos juoda dėmė, kaip Lietuvos istorijos tragedija, bet kalties mes negalim jausti. Ar mes galim jausti kaltę, kad kažkada tai Vytautas pralaimėjo kažkokį mūšį, negalim, net jeigu mūsų teritorija per pusę mažiau. Negalim jausti, ar ne? Mes turim iš tikrųjų suvokti, kad mes netekom didžiulės dalies piliečių, bet suvokti tai kaip tragedija, bet nejausti dėl to asmenės va šiandien perkeltos kalties. Ir tai, ką norėčiau pabaigai iš tikrųjų pasiūlyti, galbūt visiems mes galim priimti vieną sutarimą, labai tokį nesudėtingą. Ir Tadas irgi paminėjo dvi versijas, ir jeigu jūs atkreiptume dėmesį, na, kokia terminija yra vartojama Lietuvoje, tai labai dažnai kalbam apie žydus Lietuvoje. Ar ne, paskui Tadas taigi pasiteisė Lietuvoje šitą, ne? Aš abu turėjau omenyti. Taip, bet aš norėčiau pabandyti tiesiog pasiūlyti, kad mes galėtume bent čia esantį sutarti, kad nuo šiol, pavyzdžiui, kalbant apie žydus, kalbėsim apie Lietuvos žydus, ar ne? Ir tas labai paprastai iš tikrųjų išspręstų dalyką, mes juos priimtume, ar ne? Tai būtų dalis mūsų populiacijos. Ir nebereikia, nes žydai Lietuvoje yra labai aiškus pasakymas, kad jie yra čia, bet nebūtinai mes. Ar ne, jeigu mes sakom Lietuvos žydai, tai yra ta pati grupė, kurioje mes esam kartu, ar ne? Tai va, toks pasiūlymas. Dažnai lektūroje dažnai būna Jewish Lithuanians, tai tiesiog... Mes visi pasitarėm ir kaip psichologai, visi kon draugės, kai jis nesutinka. Ir noriu pasakyti, kad nesutinkam dėl to, kad tai nepriklauso nuo to, ar nori tu jausti kaltę, ar gali, ar negali, kaltė yra kažkas savaimingo.
Ir ta prasme, prisimti kaltę, tai yra vaizduoti kaltą, bet nesijausti kaltą. Nes bet aš noriu pasakyti, kaltės problema toj pačioj Vokietijoje yra labai aktuali, nes tu matai, kaip lygiai taip pat visi tyrimai rodo, kad antra, trečia karta po karo, jie perima savo tėvų santykį, jie nesąmoningai perima, ir tu tą matai, ir lygiai tai tas liečia tiek išgyvenusių žydus, bet lygiai tiek pat liečia vaikus, kurie buvo kilę iš tų šeimų. Gerai, ačiū labai Tomai. Atsiprašau auditorijos, kad neįvyko tas suteiktas erdvė klausimams. Taip. Bet man atrodė, kad tie dalykai, kurie sakomi, jie turi būti pasakyti. Ir aš paukojau savo griežtą įvaizdį tam, kad būtų šitie dalykai iškalbėti. Ir, bet aš man, dabar mes turim du kelius. Mano planas buvo, mano idėja noras, kad vis dėlto bent padrikai tokiu brainstormingo būdu pasakytų, kokiu būdu mes tęsim diskusiją. Nes dabar mes, jeigu pradėsim diskutuoti, bus labai įdomu ir galima per naktį, bet išeis žmonės ir bus tokia, na, nesuvaldyta pabaiga. Nu, reikia duoti biškį auditorijai. Taip, būtinai. Tiesiog po... gerai. Tada jūs man siūlot, kad jūs nieko nesakysit, kaip mes pratęsim, ar ne? Mes susitarsim po to. Prižada. Bet mano idėja buvo išgauti jų viešą, mano viltis buvo išgauti jų viešą tokį, na, viešą pripažinimą, sakykim, švelniau, kad gerai būtų susitikti dar kartą, gerai būtų. Gerai. Gerai, iš tiesų aš labai tikiuosi, kad tai yra tik tai pradžia kažkokių susitikimų ir darbų, ir galbūt paskaitų, galbūt kursų, galbūt tyrimų. Ir mes tada nuspręsim ir jums pranešim. O dabar tada žadėtas klausimų atsakymų diskusijos buvo. Prašau, Irena. Aš labai dėkinga, man buvo labai įdomi ta diskusija, labai dėkoju psichologams ypatingai, man daug ką paaiškinu. Ir iškėlit. Labai trumpai pasakysiu, man atrodo, kad apie kaltę kalbėti iš viso negalima, o galima tik kalbėti apie empatiją, apie supratimą, apie tai, kad apie supratus, ką praradom, kad tai tapo mūsų irgi skausmu, o nebūtų tos visada antisemitinės tokių disimitinių kažkokių šešėlių rodė gėlis prie visų to pokalbių. Aš noriu jums priminti, gal jūs neskaitėt, čia sėdi Dalia Epšteinaitė, kuri parašė puikų labai trumpą straipsnį Bernardinuose ir labai gražiai pasakė, sako, mesgi ne visi krepšininkai, bet mesgi identifikuojame su krepšininkais, tai Lietuvos pasididžiavimas, ar ne? Tai ir tikrai net aš susidomėjau krepšiniu, nors visai nesilinkusi į šitos žaidimus. Bet pavyzdžiui, galbūt turėtų lygiai taip pat būti, niekas nekaltina, niekas šios kartos nieko jai neprikiša, bet turėtų būti irgi tam tikra identifikacija arba kaip Venclova apie tai geriau parašė, gerai parašė, aš nieko geriau žinę pasakysiu. Nu, mes jaučiam, kai padaro, aš tai jaučiu, jeigu lietuviai arba žydai, kad aš blogai padaro, aš jaučiu, kad aš irgi blogai, man gėda už tai. Bet tiek to, tą aš tik pasakiau kaip pastabą. O klausimą aš jums turiu tokį. Mes esam krikščioniškas kraštas. Religija vaidina tam tikrą vaidmenį, bažnyčia taip pat. Yra Dievo įsakymai, kurių reikia laikytis. Ir aš jos klausiu, kur yra etikos vaidmuo, kur yra iš viso sąžinės klausimai, kodėl jūs apie tai visiškai nepaminėjot, kad jau kiekvienas žmogus bet kokioj situacijoje egzistenciniai gali apsispręsti. Ir ne tik veikia jo, jis todėl ir skiriasi nuo galbūt gyvulėlio, kuris bėga nuo pavojaus, kad jis kartais gali ir nepaklusti, net ir Vanagaitės knygoje aš labai džiaugiausi, kad perskaičiau, kad daugiau kaip 100 pabėgo, nesutiko žudyti. Reiškia, tai buvo jų sąžinės kažkoks, jie norėjo ginti Lietuvą, o ne žudyti žydus.
Tiesa? Ir tą reikia irgi žinoti. Tai vat kur yra ta atgaila, mes gėdam bažnyčiui, mes klystantys žmonės maldaujam malonės. Kur visa tai dingo? Kodėl, kai tik paliečia žydų klausimą, to nebėra? Ir jūs jo nekelia. Tai vat tas klausimas būtų jums. Norėčiau atsakyti gal labai trumpai, kai minėjau Emanuelį Leviną, aš manau, kad geriau už jį tikriausiai niekas nėra pasakęs, kad yra našlaitis, moteris ir svetim šalis, rodos taip, yra tie žmonės, kuriuos tu turi kažkaip ginti. Ir tai yra, egzistuoja tam tikros etinės kategorijos, kuriuos turi prisimti. Vienam savo tokiam tarpelį aš lyginau Froido požiūrį ir Levino požiūrį. Froidas manė, kad iš tikrųjų, nu, lygiai taip pat, jis manė, kad žmogaus plėšikiškos prigimties nepakeis ir kad etinis klausimas yra veikiau išmanas, pramanas, kad jo neegzistuoja kaip tokio, kad etika yra tik tai tam tikra prasme yra priedanga tam, kas mumyse veikia nesąmoningai. O gal priešnodis? Nu, Levinas pasiūlė tą formulę, man Levino formulė ir artimesnė, aš galvoju, kad be abejo, bet tas priešnodis, aš kaip tik kodėl kalbėjom apie tą vaikystę, tas priešnodis gaunamas pirmais metais. Mes išmokstam apsimesti sąžiningais, bet būti sąžiningu yra kas kita, išmokstam atrodyti etiškais, bet būti etišku yra kas kita. Ir kodėl tiek nedaug žmonių iš tikrųjų išdrįsta pasirinkti kitokią elgseną, tai čia yra... Lygiai taip pat, kada jūs sakėt, kad kaltė neegzistuoja, moralė kyla iš to, kad aš suprantu, jog savo mylimam žmogui ir mylimam artimiausiam žmogui sukeliu skausmą. Iš to kyla moralė, jeigu taip analitinio požiūrį žiūrėti. Tai kaltė yra būtina, jeigu tu nori integruoti savo moralumą, kaltės pojūtis, gebėjimas jį išgyventi. Gėda, bet galbūt nekaltė. Ne, čia ir reikia labai aiškiai atskirti, nes tie du žodžiai mūsų lietuviškam žodynė yra painiojami. Kaltė yra už kažką, ką aš padariau arba norėjau padaryti. Aš padariau. Bet jūs nepadarėt. Palaukit. Ne taip paprasta. Gėda yra apie mane visą. Aš visas esu šūdas. Ir kada mes kalbam apie kaltę, dėja, bet tyrimai rodo, tikrai tyrimai dešimtmečių daro. Vokiečių trečia, ketvirta karta jaučiasi kalta už savo tėvus esesininkus. Kai jie sužino, kas buvo jų tėvai, juos ištinka šokas, smūgis ir jie nebegali gyventi to gyvenimo, kurį gyveno prieš tai. Ir nieko čia nepadarysi. Tokia yra žmogaus prigimtis. Dabar jūs sakot, kodėl negalim pasipriešinti. Galim, bet tokių, kurie gali, čia jau irgi tyrimų duomenys, yra vidutiniškai 35%. O 65 nueis, kur juos pasiūs. Ir darys, ką lieps. Ir tai yra ne vieno, ne dviejų eksperimentų. Čia nuo šito Stanfordo eksperimento laikų, tai ir Milgramo, tai padaryta per 60 metų daugybė, šimtai tokių eksperimentų. Skaičiai visur tie patys. Ir todėl valdžios atsakomybė yra nepaprastai didelė. Tu neturi valdžią, bet kokią. Gali. Ir tada aš noriu tik taip pridėti, kad iš tikrųjų, jeigu mes kalbam apie kažkokį pasikeitimą, mes turim galvoti, kaip paimti ir kažką tai su tais procentais padaryti tokio, kad jie priimtų, kad taip gali būti, bet tai jų negreuna. Labai sunkus dalykas. Nes jeigu taip lietuvaičiai pažiūrės tris kartas atgal, tai aš nežinau, kiek procentų suras savo seneliuose, tų, kurie surašinėjo, vedė, šaudė, nežinau. O evoliucionuoti ir keistis tie skaičiai kartu su limbinė sistema psichoanalitikų pastangom gali, ar ne? Ne taip greitai, kaip norėtum. Bet kažkiek juk mes keičiamės kaip rūšis, ar ne? Oi ne. Pasiskaitykit Platoną, 2500. Pasiskaitykit Kantą, svarbu yra dangus virš mūsų ir moralinis įstatymas. Galų gale Torą pasiskaitykit, ten viskas kas. Gerai, kas norėtų? Žilvinai, čia yra mūsų tikrieji namai, tavo šita vieta.
Nu, jau ties beveik kaip prie Berlyno, nu, jau ne Berlyne, tai prie Berlyno. Tai klausimas būtų toksai, istorikai, va, Saulius Sužėrėlis, puikiausia plėda lietuviškų istorikų, spausdina knygą po knygos apie holokausto faktus. Ir jau visiškai netoli nuo lenkų, vengrų, savo brandumu, lietuviški rašytojai, menininkai, be vienos kitos išimties neperėma šitos estafetės. Ir meninė visuomenė neperėma įvaizdžių apie buvusių kaimynų savo romanuose, išskyrus Parulskio ar vieną kitą. Kokiu būdu, kas galėtų atsakyti, kur yra šis fenomenas, kad Vokietijoje, Lenkijoje, Vengrijoje plejados rašytojų menininkų rašo apie savo buvusius kaimynus, o Lietuvoje beveik jų menininkų nėra, kurie rašytų apie vieną iš, nu, turbūt po prūsų žudimo, reiškia prūsų išnykimo, pati viena iš pačių tokių tragiškiausių Lietuvos istorijos puslapių. Kodėl taip atsitiko? Kodėl estafetės neperėmė meninė visuomenė? Kas galėtų atsakyti? Kodėl nėra tukos yra Heinrichas Biolis Vokietijoje? Šaltenis dabar parašė. Ne, bet tam, kad rašyti apie žydus rimtam menininkui, apie jos reikia kažką žinoti. Vokietijoje apie jo žinių. Lenkijoje pradėjo rašyti apie žydus 89 metais, nuo to laiko išleido tūkstančius knygų. Lietuvoje anksčiau pradėjo. Kažkur apie tą laiką, bent aš važinėjau Lenkiją, matau kaip tas. O Vokietijoje po 70-tų, kai parodė tą televizijos filmą. Ne, tai Vokietijoje visą tą temą egzistuoja. Pas mus, kaip rašyti apie žydus, rimtai neišeina, nes aš atsiprašau, iš istoriko pusės. Parulskio knyga, man atrodo, labai prasta. Kaip istorija. Dabar, kaip rašyta, aš ją nevertinsiu, nes nesijaučiu galiu. Tai yra, reikia daryti tą patį, ką mes čia išnekėjom, įvedinėti žydus į mūsų kolektyvinę atmintį. Tai yra, kad žmonės apie juos žinotų. Dabar istorikų darbus nieks neskaito. Aš čia Jurgitą atsakysiu, kadangi bent nežinau kaip dabar, bet savietmečiu mus visus mokina vieno pagrindinio dalyko. Istorikų darbas turi būti nuobodus. Tai yra... Ir palaimintas CKKPS. Ne, čia nesvarbu. Svarbu, kad mokslas, vadinamo vokiška mokykla, turi būti labai nuobodus, toksai niūrus faktų derinys. Ir bijau, kad ta tradicija visgi nieks nemokina, šitą žinau tiksliai. Istorijos fakultete rašyti nemokina. O vėl. Gerai, Domantai. Jūs norėjote kažką pasakyti. Prašau, tada dar. Aš ir tą diskusiją apie tos procentus ir atsakomybės, kadangi aš atstovauju Adlerio mokyklą ir ten labai pabrėžė atsakomybės vaidmenį žmogui, tai galbūt net negalvojant apie procentus, bet mes galim turėti omenyje savo asmeninę atsakomybę kiekvienas, kurios negalim paneigti. Ir dėl to, va, kai kalbam apie kaltę, tai galbūt... Nu, va čia irgi kaip ir ta kaltė dviem prasmėm yra naudojama. Viena prasme, kad kaltinimas kaip kodekso kaltinimas, kad tu kaltas, nes tą darėjai, juridinė kaltė, ar tokia, va, suprantama, ir aš pilnai pritariu, kad tikrai, nu, to negali būti, neturi būti. Bet yra, va, ta psichologinė kaltė, moralinė, ir čia yra moralė ir sąžinė, turbūt, ar ne, tas yra momentas, kurio mes negalim... Jisai, nu, kuris tiesiog yra ir vienintelis dalykas tą žinoti. Ir kodėl aš galvoju, kad apie tą kaltę reikia kalbėti, nes tas vat neigimas, kuris eina, pavyzdžiui, dabar tas yra apie tą Vanagaitės knygą, tas neigimas, neigiamas neigimas, sakykime, suprantu, bet galima įvairiai ją vertinti iš istorikų pusės, bet tai, kad jinai kalba apie realius faktus ir priverčia žmonės pamatyti, tai parašiusi, kad tas yra išgirstama, bet tas neigimas eina iš to neįsisąmoninto kaltės jausmo.
Tai todėl mes vat, nu, ir turim, kai, kai turim kalbėti. Daumantas todas, aš čia turiu susidaręs 10 klausimų, bet aš patarysiu ir kitą atkankinsiu asmeniškai. Man atrodo, kad turbūt reikia suprasti vieną dalyką. Ta minutė, kai sako žydas, iš karto prasideda visų mitų reakcija galvoj. Deja, mes tauta, kur nauji mitai neužgožia senų. Jie visi sumuojasi. Ir pradėdant nuo Jėzaus, baigiant kūdikių krauju ir dabar kolaboravimu ir pasitikimu. Ir buvo tam visokio objektyvo aplinkybio. Aš galvoju, kad aplamai mums žydam reikėtų truputėlį toliau atsistoti ir pažiūrėti, kas vyksta Lietuvoje. Nes tą minutę, kai tu pradedi akcentuoti, kad tas žydas, baigėsi diskusija ir pasidė, neatsimenu, kaip ten pratingai vadinasi, ta požiūrės reakcija. Kas iš tikrųjų įvykė? Yra gyvenimas. Kai akumuliatoriui net nesukaitė laidų, jas perdažė. Buvo raudonas, tapo mėlynu, buvo mėlynas, tapo raudonas ir visiems labai gerai. Ir ant tų pačių senų mitų, ant tų pačių įpročių mes ir gyvename. Nebuvo Lietuvoje nei denacifikacijos, nebuvo nei desovietizacijos. Ir visa šitai yra susikrovę mumise. Aš galvoju, kad pagrindinė priežastis, kaip čia dauguma minėjo, kad nieks nežino, ką mes čia veikėme beveik 700 metų. Tikrai nematė žydų. Gyvena laikraštiniais arba bobutiniais štampais. Ir reikėtų pradėti nuo to, kad reikėtų mums kartu su lietuviais, mūsų čia neliko, kurie galime tai padaryti, papasakoti, kokia buvo mūsų misija šitoje šalyje. Kaip mes čia atsiradome ir ką mes veikėme tiek amžių. Ir tai reikia pradėti nuo vaikų, aš jau nebetikiu tiem, kuriem 25 metai, bet tai, kas yra dabar darome mokyklos, yra nusikaltimas. Yra dėstoma matematika. Ir mane žaidžia, kai aš matau, tą pačiam Vanagaitės filmo pradžioj, čia žuvo 80 ten tiek, ten žuvo 1200. Jie visi turi vardus, visi turi pavardes. Ir mes galime siūsti žmonės į Sibirą, ieškoti sugriautų kapų, bet negalime čia Lietuvoje, kur niekur nereikia važiuoti, ir visi sąrašai tikrai yra archyvose, parašyti, kas čia žuvo. Arba bent dalis, kurią galime atskirti, kas čia žuvo. O čia yra paprasti dalykai, apie kuriuos mes turime galvoti. Kada mes, aš turiu patirtį šitokių veiksmų ir jinai yra man pozityvi, neužimsiu jūsų laiko. Bet tuo metu, kai žmogus supranta, kad tas žydas, kurio jis nematė, negirdėjo, gyveno toj pačioj gatvėje, vaikščio per tą patį smėlį ir turėjo plautis tuo pačiu šaltu šulinio vandenį, kojas, jam nustojo būti svetimas. Bet tai reikia daryti vaikystę. Vienas dalykas, kuris man labai gaizina šio laikinėje visuomenėje, kad vėl pas mus pats stipriausias tarybinis jausmas, kad bet kokia tikslas pateisina priemonės. Už tai mes turime heroizaciją nusikaltelių, mes turime didvyrių kūrimą ir kada Lietuva turėjo tris, apie kryžiuočius užmiršo, Vytautas nugalėjo, viskas tvarkojo nebe priešai, po to buvo trys priešai, rusai, lenkai, žydai. Ir jie visą laiką keisdavosi vietomis. Kas daugiau, kas mažiau. O, tai dabar mes turime rusišką laikotarpį. Parašė Vanagaitė knygą. Čia reikėtų atskirti. Kainą įrašė, man nepatiko ta knyga. Aš galvoju, kad jinai yra puiki prekybininkė. Taip talentingai parduoti savo knygą, reikia gebėti. Ir jai nerūpi pasekmes, kurios tai atneša. Ir aš turiu Lietuvoje daug pavyzdžių, kai autoriai kurdami kūrinius, iš labai gerų paskatų sulaužo seną principą, nueina su velniu oboliauti. Visi matėme Kaune pjesę, tams diena ir naktis, taip? Galit pasakyti dvi labiausiai cituojamas vietas iš to spektaklio? Galiu garsiai pacituoti. Kiek žydų telpa ir Volkswagen'ą? 54. 4 ant sėdynės, 50 peleninė. Kuom skiriasi Santa Klausas nuo žydo? Santa Klausas ateina per kaminą, o žydas išeina iš kamino. Vot ką reiškia absoliučiai neišmastyta, atnešta į visuomenę situacija. Ir Lietuvoje tokių labai daug. Ta pati Parulskio knyga, ne jis pirmas apie tai parašė. Mindaugas Rožukas apie tai savo knygoje Džono meilė jokai skyrė tam
vieną skyrių, kuris daug talentingesnis ir daug objektyvesnis. Bet mums reikia skandalo. Čia man primena va, to 65 metus, ar kelintus, kai aš jau pradėjau vaikščioti teatrą, kad jeigu režisierius pastatydavo aktorių ir tas šaukdavo į salę, kur sekėjo atsakavo, kur jūs durniai, jūs keulės, jie visi plodavo. Jie žinojo, kad čia apie kaimyną, ne apie jį. Va tokia situacija mes ir dabar gyvename. Tai aš galvoju, kad antisemitizmas, holokaustas, aplamai tai nėra geras žodis, turbūt reikėtų sakyti šoa tragedija, turėtų būti išsispręstas lietuvių tarpe. Jeigu reikės mūsų paramos, emocionaliai pasiruošęs padėti. Kaip istorikas esu niekas, kaip psichologas niekada jau net nebuvau. Ir istorikų niekada nebuvau. Bet kalbėkime apie tai, ką mes turime perduoti toliau. Savo kuprinę mes nenusimsime, bet neužkraukime jo ateičiai. Ačiū. Ačiū. Prašau, mano pavardė Fišas, kaip jie prisistatė nepriklausomas žydų istorikas, aš galiu prisistatyti, kad priklausomas Lietuvos žydas. Labai įdomi reakcija. Kai lietuviškoje auditorijoje pasakai, kad esi žydas, visuomet būna nevienareikšmiška reakcija. Arba priešiška, arba labai jokinga, labai tas pralinksmina. Pasakyti lietuviškoje auditorijoje, kad tu esi žydas, ir šiaip pasakyti, kad tu žmogus, aš stebėjau, dirbau su estų, prisistato, lenkų, visiškai kita reakcija. Aš noriu paklausti psichologų, kodėl taip yra, kaip jūs manot, kodėl taip yra. Jūs neskubėkite dabar į tą klausimą atsakyti, bet tai yra įdomus klausimas. Dabar aš visuomet sutinku su Daumantu, ką aš perskaitau, ką jis parašo, bet dabar labai nustebau, kad jam nepatinka ta knyga mūsiškė, nes noriu paklausti ir istorikų, ir psichologų, kodėl iki tos knygos parašymo visiškai holokausto tema buvo neliečiama. Tie straipsniai, publikacijos, knygos jos būdavo taip nepastebimos, nematomos visiškai. Kodėl? Ir trečią klausimą aš norėjau paklausti. Kodėl nėra visiškai jokios, neatsimenu, kai labai sutinku su jumis, kai jūs pasakėte, kad tam tikrose situacijose labai svarbu yra valdžios vaidmuo. Aš noriu paklausti, kodėl visiškai nėra jokios valdžios reakcijos 20 metų, kai mes matėme visą laiką augantį antisemitizmą spaudoj, žiniasklaidoj. O čia doktorantas pasakė, Delfio lygio, kad tarsi čia mes atsiribojom, čia yra jų Delfio lygis ir čia yra mes, dabar esam aukštesnis intelektualus lygis. Aš dirbu visą gyvenimą su lietuviais ir aš visą laiką girdžiu profesorių, daktarų, medikų, ten, inžinierių tarpę samprotavimą būtiniame lygyje, visiškai normaliame pokalbėje, be jokio pykčio, taip kaip būna patys pykčiausi Delfi straipsniai. Tai yra visiškai normalus kalbėjimas tarp žmonių. Jeigu bandai oponuoti, bandai tarp jų kalbėti kitaip, paaiškinti, jie tave toleruoja, okei, okay, nu, tiek to, mes čia dabar nesipykim su tavim, arba tu nesipyk su mumis, bet juk taip yra, supranti. Tai aš kalbuoju apie tai, kad tos replikos, kokios yra Delfija, jos labai taip cirkuliuoja, ar sutinka. Yra įvairių straipsnių Delfija. Aš ir... Bet jeigu pasižiūri Delfija, koks nors atsiliepimas tam raudonai, kad pritaria kažkokiai tai antisemitiniai nuomoniai, tai būna dešimtimis kartų daugiau negu žaliai, kur nepritaria. Tai pagrindinis klausimas yra vienas, kodėl nebuvo, jog visiškai nėra valdžios jokios reakcijos. Aš bijau pasakyti, bet man atrodo, kad po to lemtingo, visiškai lemtingo Brazausko atsiprašymo Izraelyje, kuris buvo visiškai pragmatiškas, dėl žydų kilo tokia baisi reakcija, kad jis išsigando ir jis visiškai tų savo žodžių niekaip po to nepatvirtino. Niekas to atsiprašymo nepatvirtino. Tai tas atsiprašymas buvo visiškai niekinis, jo iš viso nebuvo.
Čia buvo tik tai tam, kadangi reikėjo nuvažiuoti tarptautinę į kitą šalį, buvo tikimasi kitos šalies, tada labai naivi dar buvo politika Lietuvos, kad kažkas tai padės, rems, Lietuva dar nebuvo Europos Sąjungos narė. Tai po to, kai Brazauskas sulaukė tokią baisę kritiką, aš atsimenu, porą dienų po to aš grįžau pats iš Izraelio ir mane pakvietė į katalikų radiją papasakoti kažką tai apie žydų tradicijas ir buvo ta mažoji studija, kaip jinai vadinasi. Buvo numatytas ciklas visas laidų apie žydų papročius, ten apie Torą, apie istoriją. Ir labai patiko ir aš išeidamas pasakiau, štai Brazauskas buvo Izraelį ir atsiprašė, ar tai taip gerą įspūdį padarė ten Izraelį. Po to manęs nebekvietė į tą radiją. Aš pabačiau veidus, perkreiptus tų redaktorių, garsių redaktorių, jiems taip, jie taip norėjo girdėti kažkokius tai apie tai, kokie žydai yra už stiklo muziejiniai žydai, kokie jie įdomus, bet kalbėti apie tai, kad kažkas tai su jais buvo netvarko ir kažkas tai ten įvyko, bet aš tai nenorėjau. Nu, bet Julius Aslauskas parašė patį gražiausią straipsnį apie patį. Tai be abejo, dabar aš noriu prieiti prie kito, aš turiu prie kito. Vienas klausimas buvo, kaip jūs manot, kodėl nėra visiškai valdžios reakcijos į tai, kad antisemitizmas kyla. Buvo toks, yra toks žmogus, Chaimas Bergmanas, labai įdomus žmogus. Ir jis 85 metais, iš karto po nepriklausomybės, pradėjo rinkti laikraščius, kuriuose pasirodydavo antisemitinės kažkokios tai žinutės. Ir dažniausiai tai buvo valstiečių laikraštis, buvo viena žinutė, kita žinutė, jis rinko. Jo tas rinkimas baigėsi tuo, kad vieną dieną jis atvažiavo pas mane į namus ir atvežė didelius fundus surištų laikraščių, su tokia aš dar dabar, ir aš įsidėjau savo tamsų kambariuką, sandėliuką, jis jau nebeturėjo kur laikyti tų laikraščių. Kiek visą laiką buvo antisemitinės retorikos žiniasklaidai. Tai kodėl visiškai valdžios tokios reakcijos tai į tą dalyką nėra. Ir kitas dalykas yra, kur aš naudodamasis progą noriu paklausti. Svarbesnis dalykas. Kai Valstybinis žydų muziejus pradėjo savo veiklą, pati pirma tema, aš atsimenu, buvo toks Ehrenburgas, labai įdomus žmogus, jo buvo tema, kad pradėti rinkti medžiagą apie gelbėtojus, apie teisuolius. Rinkojus. Tik išgirsdavo pavardę, atsimenu jo technologiją, tik išgirsdavo pavardę kažkokio tai žmogaus, vardas pavardė gelbėtojas, jis imdavo aplanką, ant jo rašydavo vardą pavardę, uždarydavo tą aplanką, dėdavo, jis būdavo tušęs aplankas, vis tikėjosi, kad ateity kaupsis kažkaip tai tą medžiagą. Tai buvo tas dalykas. Kodėl gelbėtojams, žydų gelbėtojams, jie yra apdovanoti, daugelis iš jų turi apdovanojimus. Apie Izraelio ten veiklą gelbėtojų atžvilgių mes dabar nekalbėkime, jinai gerai žinoma. Kodėl jiems yra nesuteikiamas rezistentų, kovotojų prieš totalitarinį režimą statusas? Mes juk visi žinom, kad yra kovotojai, partizanai, kurie kovojo su sovietais. O tie, kurie kovojo su naciais, tai buvo tie žmonės, kurie gelbėjo žydus. Kodėl jiems nėra suteiktas tas pats statusas? Tai va du klausimai, kuriuos aš tik norėjau paklausti. Gal užkeistų, bet man atrodo, paskutinių metų suteikė, net ir sąmonė. Ar ne? Tai ar atrodo, žiūrėjai, tai. Mes žinom, kad partizanams, kurie kovojo su naciais, tikrai jis yra, o be gelbėtojus, ar jis suteikės? Niekas nežino. Jiems nesuteikė. Yra tokia galimybė, kiek jinai gyvendinama. Tai yra sunkiai Aš galėsiu jums atsakyti, prieit prie kolegijų, aš paimsiu kontaktus ir parašysiu rytoj. Tiksliai viską su nuoroda įstatymą. Man atrodo, aš bijau melot, bet praeitais metais buvo ta pateista priimtas. Bet jiems yra tas pats suteiktas kovotojų su... Taip, aš jums galėsiu atsakyti. Atsiprašau. Dalia, prašom. Visų pirma, aš noriu atsakyti jūsų klausimą konkrečiai. Mane sukrėtė vienas faktas, aš jį sužinojau maždaug prieš keletą mėnesių. Atvažiavo moteris iš Kolumbijos, kurios šaknis buvo Jonavoj, jį apsilankė Jonavoj ir sužinojo viską apie Jonavą, apie šaknis, apie visą kitą, jį man atvežė pavardę.
Kazimieras Koženiauskas buvo sušaudytas per okupaciją, todėl kad slėpė žydus. Jis buvo sušaudytas. Visas miestas žinojo. Jo vaikai, šeši vaikai, liko be maitintojo. Šeima iškraustė iš valdiško būto, jis buvo eigulys ir panašiai. Jie kamavosi ir kentėjo visus tos metus, labai vargiai gyveno. Jie labai anksti visi išmirė ir liko viena duktė, Šarlotė Baranauskienė. Ir štai, atkūrus nepriklausomybę, Šarlotė Baranauskienė kreipėsi į genocido centrą dėl savo tėvo likimo ir norėjo tik, kad būtų pripažintas jo rezistento kovotojo už laisvės statusas. Štai yra laiškas, kurį jį gavo iš genocido centro, kad jūsų tėvo, Koženiausko Kazimiero, tokį numerį, veikla neatitinka rezistencijos veiklos reikalavimui. Maža to, dar pakartoju rezumė. Veikiantis įstatymas nenumato už tokią veiklą pripažinti laisvės kovotojo statusą. Taip, ir tai buvo 90-90 metais. Kai aš nutariau su tuo laišku bėgti į genocido centrą pas gerbiamą Birutę Burauskaitę, mane sustabdė žydų muziejaus gelbėtojų skyriaus vedėja Danutė Silčinskė, sako, jau pripažinta. Tai jau buvo pernai ar užpernai suteikiamas tas kovotojo už laisvės statusas. Bet kurgi buvo tie žmonės 23 metus, kai išmerė visa Koženiausko šeima? Kodėl niekas, joks jonavietis, nepristatė to žmogaus respublikos apdovanojimui? Mes apdovanojam žydų gelbėtojus, ypač tos, kurie sušaudyti. Jų yra kelias dešimt žmonių. Jie yra sušaudyti už pagalbą žydams ir Koženiauskas galėtų būti tarp jų. Aišku, iš karto ta klaida buvo ištaisyta ir pernai jam buvo pripažintas ir teisolio vardas, ir medalis, anūkiai įteiktas ir viskas važiuoja. Bet dabar aš norėčiau labai malonu matyti tokį areopagą, puikia publika, tokie profesionalai. Kasdien argi pamatysi šitiek žmonių, kurie taip moka gražiai kalbėti ir apie istoriją, apie psichologiją, bet kuris iš mūsų, išskyrus Mirją Lempertą, palietė mūsų temą šios dienos. Kas yra kolektyvinė atmintis? Kuris iš mūsų skaitė Moriso Halifaxo veikalus? O aš norėčiau, kad tas žmogus pakeltų ranką. Aš noriu paspausti ranką. Nes tai žmogus ir dar vienas. Ir buvo ir kitų, bet būtent kolektyvinės atminties pati sąvoka, kuri gimė šito prancūzų sociologo plunksna 25 metais, jis mirė Buchenwalde kaip antinacinio judėjimo dalyvis. Bet ten viskas suformuluota, kaip gimsta kolektyvinė atmintis, kas ją formuoja. Ir ne vienas iš mūsų čia sėdinčių šiandien nepasakė, kaip, kodėl taip įvyko. Ogi todėl, kad 25 metus mūsų vyriausybė nekreipė dėmesio į šitą problemą. Visiškai. Todėl ir buvo Koženiauskas taip prarastas. Todėl ir buvo nutylima ta tema. Iš pradžių buvo. Todėl ir buvo ujamas, ir po mirties ujamas yra Brazauskas už savo atsiprašymą. Aišku, tokio žiauraus poelgio kaip denacifikacija mums nereikėjo, nes Lietuva nebuvo nacistinė. Bet kažkokio tokio šalto dušo tikrai reikėjo. Aš žiūriu į tas nuotraukas, kaip vidutinio amžiaus vokietis neša savo rankomis irstantį vaiko lavoną perlaidojant. Taip buvo auklėjami nacių kaimynai. Ne vienas jų neatsisakė tą daryti. Jie savo rankomis ištraukdavo iš bendro kapo tuos lavonus ir neždavo palaidoti žmoniškai kapinėse. Ir niekam nekilo mintis pasakyti, aš nežudžiau. Tai kas, kad aš nežudžiau? Žudė mano žmonės. Ir man atrodo, kad Lietuvos visuomeniai nėra šito jausmo,
kad mano žmonės kažką negerą padarė. Jeigu neklystu, jūs esate iš tų, kurie neigia, taip sakant, aš nežudžiau ir todėl mano rankos švarios. Bet taip negali būti. Taip negali būti. Jeigu klystu, tai aš labai atsiprašau, bet aš nedalyvauju Delfi diskusijose, bet kažkur vieną sykį aš tokiam žmogui, doktorantui, atsakiau. Todėl aš noriu užbaigti, nes visi pavargo, noriu užbaigti, pasakyti, kad didelė kaltė yra Lietuvos vyriausybės, kad ji visiškai nesirūpina tokiais dalykais, kaip žmonių dvasinis pasaulis. Visiškai jai nerūpi, ką jie galvoja. Aš nesutinku, kad vienintelis romanas, vienintelis grožinės literatūros kūrinys, skirtas Holokaustu, tai yra bulvarinė Parulskio knyga. Atvirkščiai, mes turėjom puikų prozininką Icchoką Merą, kuris vienas pirmųjų rašė apie Holokaustą. Ir kaip genialiai rašė, kaip mes galim šitą pamiršti. Mes turėjom ir daugiau pavyzdžių, aš atsimenu, kad Bubnio kūryboje buvo ta tematika, ir Kašausko tematika buvo, ir Vlado Dautarto knygose sutinku labai daug, reikia skaityti tiesiog. Taip, prašau, bet kažkodėl būtent Parulskis, nu, bulvarinis romanas visada prasimuša, nieko nepasakysiu. Tai visų pirma, švietimas ir valdžios politika. Štai ko mums reikia. Labiausiai švietimo, nes į valdžios politiką aš nededu jokių vilčių. Ačiū. Ačiū. Gal dar galim vieną, du klausimus, ar ne? Tai Markas kelia ranką. Aš neketinau ir dalyvauti šitoje diskusijoje ir kalbėtojo padėti bandžiau užimti. Kartais tai labai vaisinga. Kartais tai vaisinga. Ir man atrodo, mes atsirinam šitą diskusiją ir psichologų, ir istorikų, ir pasisakančių kai kurių. Reiškia, atsirinam į tvorą, gana aukštą tvorą, kuri vadinasi etnocentrinis protavimas. Etnocentrinis protavimas Lietuvoje neįveiktas, ir tai yra viena dėl priežasčių, viena, jis neperėjo, tai yra brendimas į politinę tautą, yra gana sudėtingas, dar paaugliškas lygi šiol procesas, jis neišsirutuliuoja. Čia anglai pasakytų severe case of arrested development. Reiškia, neišsirutuliuoja į tą brandą, kurią tampa politinė nacija. Protaudami šitai etniniai lietuviai, ir šitai protaudami Lietuvos žydai yra vienoje pusėje tvoros ir kitoje pusėje tvoros. Tai nėra viena nacija. Jeigu tai būtų viena nacija, tuomet būtų klausimai metodiškai kitaip keliami. Metodiškai kitaip keliami, jie turėtų būti pirmiausiai paliesta buvo šitas iš įvairių pusių, bet ne iš esmės. Integracija Lietuvos, visi istorikai šitą žino, integracija Lietuvos žydų istorijos į mainstreamą, taip vadinamą, į pagrindinę Lietuvos istoriją, ir tai padaroma ne akademiniuose darbuose, bet metodiškai švietimo ministerijai per visą ugdymo, Lietuvos ugdymo tinklą. Nes mano manimu, aš nevykdžiau jokių sociologinių tyrimų ir ekonominių tyrimų, bet Lietuvos urbanizacijos sparčios tarpukarių ir anksčiau nevyktų absoliučiai be žydų bendruomenės. Jeigu mes pažiūrėsim ir žemėlapį su žydų gyventojų procentais ir jų amatus, mums visiškai aišku, kad kiek pagrindinis indėlis į urbanizaciją yra. Bet tokiu būdu reiškia, kas atsitinka. Čia dar susikūrė sluoksniai įvairius, tokie archaiški reiškia. Agrikultūriniai sąmonėje miestas yra velnio įvaizdis dažnai. Rusų sąmonėje taip pat, Gorod Žoltovo Devolo antrą dešimtmetį net modernistiniai rusų rašytojai New Yorko vadindavo, reiškia, miestas, blogybių ištaka ir taip toliau. Yra visokie archetipai, yra visokios asociacijos, reiškia. Šitas neperžengta. Nėra dar miesto, visiškai urbanizuotos tautos nėra, vienos nacijos nėra, kur tie klausimai spręstųsi kaip bendra istorija ir tada mūsiškiai taptų mūsiškiais iš tikrųjų ir nebūtų savo svetimo prieš pastatymas toks aštrus. Bet tai procesas. Tai brandimas apskritai visos tautos. Psichologinis, sociologinis, ekonominis, kuris integruoja žmonės į vieną visumą. Ir taip pat žodžių trūksta kartais ir tie žodžiai paveda. Kaltė, gėda. Aš manau, kad
tai yra natūralios psichologinės būsenos ir tame procese jos yra įtrauktos ir jos funkcionuoja šitame procese. Norim, nenorim, tai yra žmogaus tokia struktūra psichologinė, bet reikia paprasčiausiai perskaityti Karlo Jasperso 45 metų knygą, kur eina Vokietija. Ir ten ir suskirsi tos savokos, tai kas yra atskiriama absoliučiai, kokia nors baudžiamoji atsakomybė, nuo moralinės atsakomybės už sociumą. Už sociumą, kuri susijusi su savigarba taip pat. Bet ta savigarba yra gana lanksti, jinai gali būti savikritiška. Klausimas savikritiškumo, tai yra brandžios sąmonės požymis. Daugybė dalykų. Ačiū. Ačiū labai. Kas klausimą reikia? Aš buvau, pavyzdžiui, replikuoti ne Markui, o prieš tai kalbėjusiam ponui, kur iš tikrųjų apginti truputėlį tą įsivaizdavimą, kad istorikai nieko nedaro. Ir tas įsivaizdavimas labai čia išlindo po ponos Jonadaitės. Aš sakiau, kad nereaguoja. Mes reaguojam. Ne, buvo pasakyta taip, kad neegzistuoja tyrimai 20 metų. Mano klausimas būtų, kad jis buvo knyginė. Ir kad žydų studijoms skirta lentyna yra patilgė. Jis sakė, kad visuomenė nereaguoja. Visuomenė, visi iškreipia. Istorikai dar. Kaip yra tai nebūdinga, kad psichologams jūs iškreipat tai, ką aš noriu pasakyti. 20 metų tai yra ignoruojama. Jeigu tikrai istorikų daug yra knyginose. Labai daug. Jeigu yra daug, bet visuomenė yra antisemitinė nuostata. Yra antisemitinė nuostata, tą pripažįsta, tą jaučia visi žydai. Aš kartu pasiūlau labai nustebęs, kai jūs pasakėt, kad jums tiek daug metų buvo, kai jūs pamatėt pirmą kartą žydą. Man tas labai keista. Tai Kibarskis, kardiochirurgas, buvo žydas. Aš eidamas nustatė... Troškūnai, žinot kur troškūnai? Tokia dievo pamilėta vieta. Ir kita labai gera troškūnai. Taip. Aš eidamas, palikau stovėjimo aikštelį, mašiną, perskaičiau dvi lentas, o dabar eidamas apie žydus, tai apie Brodskį, ir kita lenta memorialinė apie Ažuliuko choro įsteigėją, kuris yra žydas. Aš neįsivaizduoju, kaip tas galėjo būti. Ažuliuko choro, kurio lenta atsirado senai. Brodskio lenta, jinai irgi senai. Ir mergaitė iš troškūnų nebūtų susitikusi žydo, nors aš taip pat replikuoju sėdėdama, tiesiog klausytoja be vardų irgi prie viso kito lietuvė nešiojantį pavardę Gimžauskaitė. Ir žinia, šita pavardė iš tiesų, šią pavardę man buvo sunku vienu tarpu nešioti. Jūs puikiausiai visi žinot dėl ko. Visi žinot procesą bandyti daryti to, reiškia, karo nusikaltelio Gimžausko. Aš bendro pavardė, su manimi tarsi, jisai neturi nieko bendro šitas žmogus. Ką reiškia nieko bendro? Pirma, jisai yra lietuvis kaip ir aš. Antra, jisai nešiojo tą pačią pavardę kaip ir aš. Trečia, galbūt jisai galėtų būti net mano giminė. Bet tai apie kolektyvinę atmintį lietuvą. Aš negalėjau nerefleksuoti į tą pavardę, į tą procesą. Aš negalėjau kaip lietuvė nerefleksuoti. Ir be jokios abejonės aš reagavau, man drebėjo širdis. Ne dėl to, kad man reikėjo atgailauti. Iš tiesų man drebėjo širdis taip, kaip ponas Laurinaitis pasakė, man buvo gėda. Aš nešiau šitą pavardę, šitą bjaurę, ir aš ją toliau nešu šitą bjaurę pavardę. Tuo tarpu, tai visas mano gyvenimas buvo susijęs su žydais, Lietuvos žydais ir į Lietuvą atvažiavusiais žydais per sovietmetį. Aš žinau ir vienų, ir kitų istorijas. Aš esu Vilniaus mergaitė, išaugusi laikrodininko šeimoje, o žinia, kas buvo net tarybiniais metais laikrodininkai. Taip, kad žydiškas lopšines aš girdėjau nuo vaikystės ir jidiš kalbą aš irgi dar girdėjau savo vaikystėje, nes išaugau Gedimino prospekte. Kas antras kaimynas buvo žydų šeima komunalinėje virtuvėje. Buvo ir kitokių žydų šeimų, aišku, nesvarbu, tai buvo mano draugai. Aš visą šį vakarą dar norėjau prisiminti istorinę atmintį tuo aspektu, kad juk istorinė atmintis
veikiausiai istorinė atmintis, išgynė dalį žydų iš Lietuvos 90-aisiais, Lietuvai atgavus nepriklausomybę. Argi ne taip? Taip galima būtų sakyti apie tai, kad tada žydus ėmė išleisti, mūsų vyriausybė žydus, žydams leido išvažiuoti. Bet kodėlgi jie laisvanoriškai važiavo? 90-91 metais aš stovėjau prie bedugnės, nes visa mano draugų aplinka išnyko. Aš nebeturėjau draugų, aš buvau viena tarp lietuvių, viena kitokia lietuvė. Tai vat, tiek replikų, aš labai norėjau prisiminti tuos 90-us ir iš tiesų mes apie tai nekalbam ir tada tai įvyko būtent dėl to, kad mes apie tai iš viso nekalbam. Mes kalbam apie tai, kad apie genocidą, kaip apie kažkokį tai atskirą atvejį, istorinį atvejį, kuris turi milžiniškus baisius skaičius, bet tas genocidas vyksta nuolatos, pasireiškintis per iš tiesų netinkamas citatas teatruose. Pažiūrėkit, tai įsidėmima antisemitiškos nuotaikos, neįsidėmimas bendras kontekstas, dėl ko pjesė pastatyta. O įsitikinimai kažkokie tai nešvankus, netikė juokeliai pajuokintis žydą. Ir dar kaip lietuvė aš turiu pasakyti, kad dažnas mano draugas, ar žydas, ar žydaitė, sako, mes nesusidūrę su antisemitizmu, bet man tai ant kaptos, arba mano pasą neparašyta kaklą pavardė. Aš esu gimžau skaitė, šalia manęs galima juoktis iš žydą. Ir tai egzistuoja. Yra tai. Yra. Ir iš tiesų, kol mes neįsisąmoninsim, kad mes su visu tuo gyvenam, kol bus frazė tautinės mažumos, nėra tautinių mažumų, yra skirtingos tautos. Ir ta tautinė mažuma, kuri vadinasi žydai, iki antro pasaulinio karo buvo tautinė viduma galbūt Lietuvoje. Ir ypač miestuose. Oi, atsiprašau. Nematau rankų pakeltų. Norėčiau patiksinti truputį. Dėl tų 65% tyrimai. Čia buvo civilizuotose šalyse. Taip. Vokietija, Amerika, Azija. Dabar liktai tokia nauda žudyti, kad jie vas ne visi pasiruošė. Jau nežinau, kaip visi. Nemanau, kad... Nu, aš nesakau. Man būtų įdomu sužinoti, kad buvo taip skirtingų tyrimų. Visus vienodai. Jūsų teiginių žinomas faktas, žinomi tyrimai, plačiai aprašyti. Kinai yra be tą pastatyti kelinę. Bet kai jūs tai pasakot, kai jūs čia tai pasakot, galima pagalvoti, aš nesakau, kad jūs tai turite omenyje, bet galima pagalvoti, kad žudyti, kad tai normalu. Kad tai, kas buvo, tai normalu, kadangi ten kažkur tai smegenyse, kažkokiam tai organe yra kažkas tai tokio, 65% tą gali daryti ir tai yra norma. Ne, čia buvo ne tais mechanizmais paremto, konformizmu kaip prisitaikymo mechanizmu, tai yra visai kas kita negu pavojaus ir saugumo jausmai, tai čia yra truputį kas kita, nenorėčiau, kad paaiškintumėte, bet esmė tai yra labai paprasta, kad tai nieko nepateisė. Konformizmas niekad negalėjo būti pasiteisinimas. Ir iš tikrųjų aš galvoju, kad mes neturim painioti biologinių, psichologinių ir moralinių kategorijų pokalbėje čia. Ir aš manau, kad ponas Markas pasakė labai teisingai, nuo Jasperso laikų mes labai aiškiai turim atskirti, kas yra juridinė ir kas yra moralinė atsakomybė. Ir čia yra visai kitokie mechanizmai. Nu, taigi, ketvirtos kartos esesininkų vaikai, tai apie kokią juridinės atsakomybės prasme galim kalbėti, o moralėje jaučiasi atsakymė. Ir todėl aš galvoju, kad tai nėra paprasta. Tai nėra paprasta mums kalbėtis ir tarpusavėje lietuviams apie moralinę atsakomybę. Nes čia išlenda labai kodėl daug. Kodėl bažnyčia? Kodėl jūs manęs klausėt? Kodėl bažnyčio prižiūrė 23?
Tai yra etinis, tai yra moralinis klausimas. Na, tai lygiai daug yra jau seniai antras Vatikanas, jisgi neįgyvendintas dar Lietuvoje. Lietuvoje taip, antras. Ne, nu gerai, antras Vatikanas, bet man apie Holokaustą. Aš seniai ir nuobodžiai šito užsiminėjo faktų, žinau milijoną. Turiu vieną neatsakytą klausimą. Kas atsitiko naktį iš birželio 22-23? Kad katalikiška tauta pamiršo Dievo įsakymą, nežudyk, ir aš nebežydus, aš apie Dievo įsakymą. Ir bažnyčia pusę metų tylėjo, kaip po to, kai kurie kunigai pradėjo šnekėti. Bet tada, kai šito įsakymo labiausiai reikėjo, visa Lietuva jį užmiršo. Ir čia reikia... Ne visa. Sakysim taip, užmiršo... Niekada nekalbėkite apie visą tautą. Aš atsiprašau, aš kalbu apie, sakysim taip, viešus pareiškimus. Nu nebuvo jų birželio mėnesį. Mes turime apie tai archyvus ir medžiagą. Faktas yra tas, kad bažnyčia tiek popiežiaus Pijaus XII bažnyčia Romoje, tiek Lietuvos bažnyčia, jie labiausiai rūpėjo išlaikymas institucijos. Institucijos saugumas, reiškia, labai daug pasako, reiškia, Impuliacijos bataliono kapelionų dienoraštis, nuvažiuoja į Minską, žmonės šaudomi 10 000, o jam rūpi, kad baltarusiai katalikai, kurie buvo Sovietų Sąjungos sudėtyje, kad jie tuoktųsi kaip reikiant ir kad jie apsikrištytų. Jie buvo svarbiausias dalykas. Nu, reikia pasakyti, buvo vyskupas Justinas Staugaitis, kuris vizito Liepos 10 dieną išleido apaštališką laišką, kuris yra ėjo per parapijas, kuriame garant nedviprasmiškai pasisakė prieš svetimųjų persekiojimą žudimą. Ir taip pat tame pačiam rašte pripažino, kad lietuviai atnešė komunizmą, o ne tie iš Rusijos. Reiškia. Tai buvo toks vienintelis yra kokį vaizdus bandymas atsiliepimas į esančią situaciją. Galėčiau taip pasakyti. Ir bažnyčiai reikia drąsių žmonių. Aš atsiprašau dar replikuosiu į tai, kad visa ar ne visa tauta. Tol, kol mes neįsisąmoninsim, kad visa tauta dalyvavo, visa, nėra atskirų, visa, per kažką, per gyvenimą žydo name, nesvarbu kaip, tiesiogiai ar netiesiogiai, mes nenusklausim tos gėdos, mes gyvensim toje batoje gėdos ir mes neišmoksime tinkamai atsiprašyti. Mes turim suvokti, kad visa tauta, visi lietuviai dalyvavo tame. O man labai gaila, kad būtent Vanagaitės knyga iššaukė šitiek, reiškia, diskusijų ir galbūt netgi šiandieninį susitikimą, dėl to, kad tai iš tiesų nėra nei ta literatūra, kuri verta šitos diskusijos. Šitą diskusiją turėjo būti be šitos literatūros. O kad Vanagaitės knyga galėtų būti net provokatorius antisemitizmo, tai buvo vienintelis, kas lydėjo mane nuolat, skaitant tą knygą. Aš labai bijau už žydus. Skaitydama tą knygą, aš labai bijau už šiandienos žydus. Aš priverstas sustabdyti, vis dėlto šiek tiek turiu parodyti ir šiandien tokio, to ko neparodžiau visą laiką šito griežtumo. Tai atsiprašau, kad buvo toksai liberalus pakankamai, bet aš žadėjau, kad kas nori pratesti ir kalbėti dviese, dabar mes galim pasilikti. Aš būsiu toliau svetingas, šita biblioteka bus svetinga ir galima tęsti, galima prieiti, kalbėtis vieniems su kitais, užduoti lektoriams klausimus, jeigu jie dar labai neskuba. Ir labai ačiū. Buvo tikslas, kad būtų daugiau žinių apie istoriją, daugiau psichologinių žinių, kad šiek tiek kas nors pavyko. Ačiū Jums labai. Thank you.